caigo tchum. Menina no pradžių, užsispyrė nuolatos. Niks neims ir nepatos, netims nedovanos. Netiki, ką priešai soks, ką darysi, kad gyvenimas jau toks. Užimtumas belenkoks, kas namuose, kas paklydė po kelionės. Pamatysi, padarysim, rankas turim ir jėgų, jeigu tik tos. Jei norės ir atsiduos, kai reikės ir pasiduos. Kiek ilgai visus baudos, manęs niekad nesuvos. Nes visur lengvai, viską paprastai, prasimušęs nuolatos. Auga, kol suvoks, apie ką žaidimas toks. Koks kieno vaidmo, kur kieno vanduo. Pasijutęs be lengvonį, įsitėsiu pro. Tik būk ir neko dėl ko. Už visus tos, kur su tavimi iki galo padėkosi man po to. Ir tegu niekas nestabdo jo. Visi aplinkui žino, kaip geriau gyventi, bet nesirinktų kito kelio rodomo. Bėgai diena po dienos, naujos mutkės pas mane. Reikia mašinos naujos, lėkiamės iki gamtos. Atsigavę visi, bet ne nuo kavos. Tarp jūsų aš nesivaržau, laimėčiau be kovos. Ir tiesa tik sakau, nebeskauda man galvos. Negadintų man dienos, reikia tinkamos notos. Pasakyti, ką jaučiu. Vieni eina nuo pradžių, užsispyrė nuolatos. Niks neims ir nepaduos. Switch to the neužteks milijono gaunas, kaip gaunas, nesėdžiu, nelaukiu, kur augau, ten pjaunas, kai gauda, tai raunas, nerūkiai pigios, nežinai, kur tu galės, žodžiai lėjas iš širdies, nebežiūriu praeities, dėl vienintelės minties, reikės gero palinkės, o kažkart daugiau vilties, prie stalo po pirties, reikalus aptarinės, sąskaitas su mėrinės, kuo toliau, to mažiau, tavo žodžiais tikiu, kuo ilgiau aš suprantu. Sunku nematyt akių, reikiu nusimt pinigų. Vyrai stengiasi dėl jų, kiek čia reikėtų randu. Nuo žaislinių šautuvų, žiūri laiką, žinau, kad spėsiu. Su taim ar me, bet viską pasieksiu, kitam daugiau aš įtasiu. Žodžius tau rašau, kol rūkau ir giliai kepoju. Savo tik ir dėvų iš viską dėkoju, pasiemu iš bet už tik atrimuoju. Bet to negana, dar vėlučiu šneku apie jūs galvoju. Pasikartosiu, savo tik dainuoju. Bet to negana, tarp jūs šneku apie jūs galvoju. Ejosi šaibas, neužteks milijono gaunas, kaip gaunas, nesėdžiu, nelaukiu, kur augau, ten pjaunas, kai gauda, tai raunas, nerūkiai pigios, nežinai, kur tu galės, žodžiai lėjas iš širdies, nebežiūriu praeities, dėl vienintelės minties, reikės gero palinkės, o kažkart daugiau vilties, prie stalo po pirties, reikalus aptarinės, sąskaitas. Degalinės prekasais, degaliniai varomi ratai, tu maitį krent.
Atlanta, Atlanta, let's go. Stumme muren, check, stumme muren, super hurrys, hands, jump. Suktinė tarp pirštų mintyse kupiūra. Mergytė parodik tą dailę figūrą. Iššokęs į sportinį, brangų veliūrą. Šaibų turiu iki kelių man jūra. Prie vairo šustrekas, išlipęs ramekas. Nuo manęs čia tiesiai tau skrenda trajekas. Mergytė čia šone kabina ramekas. Visi tipo tyli, bet už kampo šnekas. Tu patikėsi, kai mes tumėm durą. Tai ko matau. Ar patikėsi, kai mes tumėm durą. Tai ko matau. Tu patikėsi, kai mes tumėm durą. Tai ko matau. Tu patikėsi, kai mes tumėm durą. Tai ko matau. Ar patikėsi, kai mes tumėm durą. Tai ko matau. Tu patikėsi, kai mes tumėm durą. Daliniai varomi ratai, tu man tik renta. Tik renta. Temos, temos, mentai vėl problemos. Naujos visos schemos, šį lainiosios sirenos. Ir vėl geros dienos, jie sako visados. Pachuriukai ant bangos, ir mum reikia tik naudos. Jei pakliūnė dėl bylos, žiūri, ką mačko sugros. Mane savas nepridos, tave pirmą nulios. Aš tos mašinos važios, rytus jie pados. Viskas vėl čia nuo pradžios, gal ryte sakau kavos. Virštų nieks nenukapaus, vakare vėl ant barzdos. Kaip visu aš mazono, niekas netikės. Išteliai visi čia prileks. Kaipysime Saulių 16 spaudžių. Tavęs nelaukiu. Išlėkęs aš į kitą šalį, patikėk, tikrai nesnaudžiu. Susitinku draugą ir ranką jam paspaudžiu. Pasivysiu gazo, juk papšę nespaudžiu. Ir vėliau iškrysiu. Let's go. Tu patikėsi, kai mes tumėm durą. Tai ko matau. Ar patikėsi, kai mes tumėm durą. Tai ko matau. Tu patikėsi, kai mes tumėm durą. Tai ko matau. Tu patikėsi, kai mes tumėm durą. Tai ko matau. Ar patikėsi, kai mes tumėm durą. Tai ko matau. Tu patikėsi, kai mes tumėm durą. Daliniai varomi ratai, tu man tik renta. Tik renta. Let's go. Man nepatinka tos dienos, man nepatinka naktis lievos. Negalvok, kad čia mūsų vienas, harė nureksim, baigsis temos. Man nepatinka tos dienos, man nepatinka naktis lievos. Negalvok, kad čia mūsų vienas, harė nureksim, baigsis temos. Visi prikolina, aplink tiek temų, bet mūsų nedomina. Sukame savo, kol sukas yra, tai bolydėčia sportiniam. Lūkštenka, išnyki, tilekai gali, bazarės nedraugas, supranta visi. Būk turi mus, jis skambin, sukas neįleiski namus. Ir bus, kai bus, atsidarysi tu savo vartus, kur norėsi. Svarbu, kiek tu įdėsi, nesvarbu, kiek į pavėsi padėsi. Rinki su ko, kur ir kaip tu įdėsi. Skirtus 10 minučių, jungtas straipsnį, dėmes, kai tik tarp ilučių. Temos čia mūsų nebijomės, palivas ant kojų, nes gyvas aš būsiu, nebijomės, būsiu, nebijom čia net, kai suku tuzinas, duodam grūzomės, pys atmazintis, galit parintis, zajavą priversiu praryt, bus tau gimtarinis. Vietoj torto ant stalo, dantys tavo tau sukus melavo, kai sakė, kad nieko mes niekam nedarom, už savus visada iki galo, iki pačio grabo. Man nepatinka tas dienas, man nepatinka naktis lievas, nakalvok, kad čia mūsų vienas, harė nureksim, baig sistemas. Man nepatinka tas dienas, man nepatinka naktis lievas, nakalvok, kad čia mūsų vienas, harė nureksim, baig sistemas. Man nepatinka tas dienas, man nepatinka naktis lievas. Negalvok, kad čia mūsų vienas, harė nureksim, baig sistemas. Man nepatinka tas dienas, man nepatinka naktis lievas. Negalvok, kad čia mūsų vienas, harė nureksim, baig sistemas. Vainikas ant tavo kapo, bet tolko. Uždarėm tau harį, visi bijojo, mes tai padarėm. Visi bijojo, mes pasidarėm. Nupysim tą velnį ir niekas mum nieko nesakė. Laimėjom finalę, dar vieną detalę, kad niekas iš mūsų neturi minčių apie jokį abratkį. Vidury dienos dvigaujos, bet viena nuplos. Rankos mūsų veiksmų pados, temos jūsų greitai sustos. Pagonai šablonai,
nieko naujo, epizodas dar vienas, prokolų čia nėra. Jau ne prikolai, tas pats per tas dienas, tie patys kaukėti, tas pačiai kiemas. Stebėjo, būdėjo ne vienas, čia mūsų nieks negailėjo. Snūkiai supurvinas sienas, laikas tik bėgo, mertam trūksta detalių kaip lego. Straipsnis 1-3-5 teisėja, ko tu čia rėki, pamirštų tą peilį, brasletas ant kojos, neleidžiu judėti su šaika mums į priekį. Man nepatinka tos dienos, man nepatinka naktis lievos. Negalvok, kad čia mūsų vienas, harė nureksim, baig sistemos. Man nepatinka tos dienos, man nepatinka naktis lievos. Negalvok, kad čia mūsų vienas, harė nureksim, baig sistemos. What makes už man pitaką, nes ryšį mes palaikome nuo seno. Leksu aš pas vaiką savo, kol ar nesutemo. Išėjai, vardas niekad tavo neegzistavo. Šilėkiu į studiją, ausinės pamiršau. Niekas nieko nenustebino, nes viską numačiau. Kai overthinkinau, jau, aš numačiau. Kai overthinkinau, įkrentam į mašiną, prirūkom blekį žartos. Neklausom tavo muzikos, nes nėra joje skerkos. Ratai BBS, hatui CBB. Rūkom tik tai THC, papasok mano CB. Viską daro PNG, siūs tik tai BTC. Benzazone TDI ir negaudo VMI. Vaikšto pasie tik tai gelinis įvaizdis mano seninis. Treningas pohui keminis, velnės jo achujelinis. Filmas memorialinis, turtas čia nacionalinis. Vadėtis materialinė, liovėm tik kapitalinė. Žalo tik tai moralinė, pilvė tik tai spiralinė. Gynyba tik totalinė, pusė stipri vokalinė. Praeitis kriminalinė, viską karyk suderinės. Rekordus tik pagerinės. Lomo išsilavinės nėra, bet išsilavinės. Iki paskutinio kvapo, kaip tu pakas sako. Dar 16, domo kaip rajone sako. Dar 16, buvo kai viską supratom. Sveiki, susirinkę į popietėlę su Zazo. Hatui pas mumis pilna dūmų, hatui pas mus čilas. Future fone groja, ištestuojame tekilas. Savo temose lieku sąskaitui toj mylas. Busiu ten, kur šilta, po baisiausias tik tai vilas. Kas talentas ar skilas, kaip Faudenas aš filas. Tokios kausmo nenuims, niekas net atvilas. Ant lanko kaip šakilas, ant stalo niekaip neįmanomas atsisakyti dylas. Pavalgiau, grįžau, nėra dviračių. Ar pamiršai, ką žadėjai? Laiko nėra čia pas mane jau dabar. Ar atgavai tu ką idėjai? Mes tik paprasti žaidėjai. Ką sakiau, tau negirdėjai. Galvoje tikėjai, nusprendė tu savo padėjai. Ar žinai, tu kiek galėjai? Dirbti savo nuosavai idėjai. Išsipildyti svajonės, bet gailėjai. Pati tu savo, bet laiko su kitais turėjai. Todėl nekaltas niekas, kad tu pralaimėjai. Iš manęs viską, ką norėjai, tu turėjai. Bet sąžinės nebuvo, tai nesigailėjai. Ir į akis žiūrėjai, žodžių neturėjai. Akimirksnės įsukai ir išlėtėjai. Zdar visim, kas žiūrėt, kas esat, kas matot. Žiūrėkim, kas gero čia pas mum. Nu, šaikat, kaip jūs. Kaip jūs savaitgalis, kaip pirmadienis. 6-5-4. Čiak-čiak. Čiak-čiak-čiak. Dore. Ką jūs?
reikšmės tam susirinkimui, pavyzdžiui. Džihadui? Ten pūro dabar. Zdar. Alo. Alo, bachūras, ką tu darai? A tik daug mūsų yra? A tai ką mes dabar varim kokią? Susirinkimą reikės varyt pakuotis. Jo, reik, nes babkių pizda, reik vyra pirkt visko, blėta, nėra už ką. A brolis Sirman? Malyk. Palius, ne, tavo brolis? Jo. Lyg nebuvo, žinok. Mason. Na, kurva, brolis yra gauglis. Kas darau? Kas yra? Savo numerį, o, palauk, skambinau. Alio? Aha. Girdžiu. Jo, bet dabar už sienos kalba. Alio. Nu, ką gera. Lokacijai. Žolytas. O, čia kažkam skinė? Ar... Kongui. Kongui. Einu. Kas? Ne, taip su... Da, su būčiu pasiūlęs. Man padirbat, jeigu jau turi kažkam dirbti, tada... Kongui, žinai, jeigu kaip jo nebus, kaip kas kažkur ką, tai galėsim susiskambinti, žinai. Na, o girdi, a jeigu kokių virimų, pakavimų, jeigu kažką ten ekstra babkių nenori pasiūlysi. Davai, nu. Tai gerai, tada jeigu ką aš tavo valiau, biškį mąstysim, kažką darbuotis biškį, tai reikės rankelių tada tavo. Tai čia mūsų yra 4 šiuo atveju dabar kol kas. Tai da, geriau, karo čia. Bus dar daugiau, karo čia. Tai davai, tada derink, karo čia, bet tikrai bus darba, karo čia. Tai okei, kai bus paskambim. Gerai, padarink. Čia valandas kažkur pūs, bėgi taip, ne? Okei. Nu, davai, tada ant ryšio. Okei. Ar girdėjom? Nu. Da, apsikeičiam numeris, aš nieko iš jūsų beveik neturėjom. Čia jau? Ne, čia gauglis. Gauglis. Bleh, jūsų balsai su jau panašus. A, tai jūs žino, aš nieko nepažįstu, ką Hakimą pažįstu, šunį, tėvą. Kaip tu ten užsivadinęs, baifu? Kleckis. Kleckis, čia tikras savo vardas, ar ne? Jo. Ar man reik persivadinti? Ne, toks ir yra, tik įmesk savo dar. Davai. Kleckis, gavai. Gavai, ne? Kaip tavo įsivės? Klepirs. Kleckis, aš man tu persivadinti. A tau gerai Kleckį palikti ar kažkaip kitaip? Tai čia nuo tavęs priklauso? Nu, pratau tada. Sudarė. Toks tavo numerį. Neturiu susirinkimas to, ką galvoju, kokį reidą įpilti. Jau paruošęs to visų ginkas, manęs laukia gydžiai. Karo čia turi 4-5 darbuotojus, karo čia, jeigu reikėtų šiandien. Čia irgi turi 4-5. Turim dachuje darbuotojų. Jau, jūs atsimenat, kurva, kaip neturėjom darbuotojų, pizakė. Jau, sėdė. Galiu savo mes. Taip. Tai yra taip ir domenzų įsivestinė. Nebe uždirbs kasyklos, jau 1 valandą 20 minučių. Kaip tai, čia vadinė? Taip ir vadinu, domenzų arba daug. Geriau valandą varyt su mum papakuoti ir 10 minučių gal. Kaip, davai pašyrinkti irgi su. Ir apskritai daugiau pasiūlymų. Domenzų, ne tu? Ja. Aha, tai susitikimas. Štai. Dešimt vietų. Štai persivadinti skirti čia. Palango, tils. Ai va, domenzų radau. Prie baro renkamės. A, persivadinti kažkaip galiu, ar ne? Kaip nori. Kaip
Alio. Kas čia vyksta? O. Kažkas galit su manimi su BMW važiuoti? Kur tu esi? Kur? Sveiki, labas, sveiki. Ir paslapčių čia nėra tarp jūsų nuo pačio pirmo to žingsnio. Kad ir ką tu jam sakai, jis matęs visko, visko. Kas čia toks, na? Kotletas, be. Duok savo numerį, kotletuk. Davai, davai. Jo, rimti numerį, ten kelius tokių. Ai, tu na. Du. Ai, ką aš čia... Kotletukas, kažkokia klička, kažką turi, kad... Kotlet, tai viskas. Nu, davai. Nu, tave persodim. Tai klepės. Darė, brolik, nu, aš jau ką tu? Tai nieko, kur aš cibiu išpildžiu. Davai, numeris, bet pasakyčiau. Jau, tas, kur su raudono kaukė, man irgi mes. Kuris čia ir ne, ne? Jo. Klėtis pirų kotletai, nu. Tai privadinti, ar ne? Jėnau, joks tu jau redi. Garbanius. Baigia. Tai ir viskas. Brolis Kleper galiu vadinti. Kleperio brolis. Jau. Tai užmuši, broli. Taip, pasivadinau Garbanius Kleperio brolis. Kol perskaitysi kurvą, jau užmirši, kas skambi. Tai, nu, kirsti pylėrą, tu pasidėk tą ginklą, kur aš nebėjau. Kur tas susirinkimų kambarys, blė? Viršu, nežinau. Ate jau ten nesitėjau? Ne, aš to čia sultano karošo žmogai. O kur tas kambarys susirinkimo? Čia viduje yra. Parodysim. Viduje yra kambarytė. Galima eit iš karto. Įsidarbinau, kūruoju, ne? Palauk, kūruoju, ne čia įbėgau, ne į tą vietą. Kūruoju, palauk, čia įbėgi. Bet tu kambarių kurva, milijonas, na. Ne čia. Ne, aš čia norėčiau visą ant lovą daryti. Ir su čia, broliu. Ble, čia gerai. Kūruoju, čia... Čia jį buvo. Kurva čia tų kambarių, blėdama, jau pasimečiau, na. Ai, ne į tą pusę, kurva. Vai, tiksliai čia į kitą pusę, na. E, dvi paims sutartys, jau gali. Ai, gerai, tu. Bėg čia, bėg čia. Aiki čia. Davai, davai. Karo, čia varu už brolį atvesinį. Ai. Va čia, va. Va, va, čia va. Davai, šokup, kaba. Blėt, aš kurvas pasiklydom, nakai. Blėt, čia tiek tų kambarių, nakai, dzipal. Čia vaizdas gers, kurva, matas mižalinis. Blė, nu. Čia imt peršaut stiklą? Ne. Pabandyt. Čia stoji, kas nors nori imt pisikūro vienas. Ne, ne, nešaudykit, gerai, čia geriau. Nu, ne, jokavai. Normaliai, bet. Mes tiek, kurio čia... Viskam ribas nesijaučiam. Mientai, kurio dėl bajovai, kurio prispis. Nu, viena, kad yra brolius su heliu leidysis į kalėjimą. Normaliai. Buvo peržimta, kurio. Bet čia daugiau tai normaliai. Ta brolis ger. Aš tik ką, nieko. Civi užpildžiau morgą, gal paėms, ką. Morgą nori dirbti? Tai ten geriausia. Broli?
Bet reiks biškiai pasitvarkyti ragelius karačių, nes numirs, nes vis dar nebespranta, kad ras, kad ras. Darovo velnės. Į minį išrūdą, kad aš seniai pašok. O atnešoksiu, na. Jei, girdi, man ten vakar skambino iš torpedų tas buvęs, ane, dešimtas, kur varėme 444 rajoną, jo. Ten tas iš tos naujos neapsirgės. Jo, jo. Čia tie galmorai, ane? Jo, toj. Klaja. Maksas, Mantas, Markusas. Milo. Nu ką, kolegos? Nieka, karo, čia kontaktus tvarkaus, nes pizda, tiek pasimetęs esu ant tų kontaktus, nes net nežinau pusę, kokių numerių turi, karo. Ką tu, daktarėlė, apie čia tą, vat... Pala, Danyla pas mūsų yra, ar nėra tokio? Man tai sakau, jis patiko. Kas toks? Danyla. Ne, biškai negirdėjau. Ko, man tai jisai patiko, kad mūsų. Ach, bibidėjau, trinu lauk. Ir štai, turi motyvą. Nes man irgi, karo, čia senų kontaktų yra. Alkaida kažkokie būtų. Tai čia daktarėlė. Eik, iš čia apie Alkaida, gandro. Čia daktarėlis, kur? Jo, jo, daktarėlis, Alkaida. Ko skambina iš Gamoro, noriu SMJ-ko pasidaryti visko. Čia neoficialki data, ne? Jo, jo. O tai, blėt, neoficialki, neperiūrėti ginklai, kur čia. Sveikas, sveikas. Ai, supratau. Gerai, tada žiūrėk, karo čia biškai dabar užsijėmės, tai aš tokios, nežinau, pusvalandžio pasupstupo. Nu, gerai, karo čia neiškai. Suprantu, kiti laukia stovi, kiti karoč vidui čia yra. Mes jau esam čia susirinkimų salį. Vidui salį. Ainam, gal čia prie žioduko, sustosim gražiai. Čia su labai susispaudė visi. Gerai trintis. Bet kaip ir apsitvarkiau jau tos numeriukus, karočiai. Ne visus, bet... Bėgu. Blatata. Da, kiek čia pas mane. Čia prie rūbų tos, blet. Pala, blatata mūsų, ne? Blatata, jo, mūsų. Tai prie baro gi. Dar baro. Nu, kur čia baras yra? Why you not reaching for the Pepsi Max? Do your market research in it. I mean, you probably prefer to take your pooch to a vet with at least a 70% rating, right? Unless you want 101 Alsatians. So if you care about your cola, same goes. Just saying, if 70% of the UK prefers to taste of Pepsi Max, you... Zdorov. Lapatina, lapatina. Oi, bomba. Kaugia nusijau. Kam čia savai? Nevadama, kaugia. Kaugia nusijau. Jis apdegęs yra, bet nenoriu rodinti. Ne, viskas gerai. Kaugia nusijau. Nusijau. Buvo labai gerai. Tai mūsų dabar 13 yra. Dar trūksta porą. Visi katoje esam.
Ble, šiaip gal vieno trūks, bet baby žino, ką jis reikia. Dar reikia to, jojo. Fernando, kur yra? Ai, yra, stovė, kad... Tai Garbanius yra? Jojo. Fernandas, tai miega, tuoj, kur? Ne. Studentas atostogos, ane, viskas atostogos. Jojo. Karočio. Nu tai zdarovo, ką čia tipo susirinkims, kaip ir baigiam varom pakuotą, čia užbeitinu biškį jau, nepykite. Man patiko. Ne, pritariu. Ne. Ei, žinoma, panavaš mane. Visi normaliai ratuką padaro. Važiai gal bliot. Ainam čia gal, kročio. Važiai, knakų, knakį. Aplinkai šitą, nu čia aš. Gražiai aplinkai ratuką, nu. Čia da kotletas, kurba. Bet dabar valgytų su maniu, kai išgirdu žodį kotletą. Nesimuškit, papūrai, davai ramiai. Vakiniai, spraido. Šiaip tada, kol dar tada daumas laukiam. Tai karočio, kurie balsuoja, kad pufas, karočio, skristo lauk. Kas tas pufas? Aš nežinau, kas tas toks, bet aš keliu rankas. Jau, jau. Tas, kai šnek, aš tai dar karočio, jam duosiu šansą pažiūrėti. Aš dar sumokėsiu, kad jį žinu. Alicitų, kurva, neturi žodžių čia dar. Didelė normalus, kurva. Lėme neduodu. Karočio, tai va, matai, karočio, jau, jau, kas per situaciją, karočio. Tai tu arba apsiramink, nahai. Nes bėlė per daug įsijauti, reikia rimtumą šiek tiek. Tipo, bairis pasijokiam, aišku, tai yra proga, bet kurva, ne visą laiką. Jasna, blėt? Jasna. Maladis čiūvas, karošė, yra jis. Supratau, tėvai nebepasi kartos. Tėvai? Nu? Briedus iš esteko, ne? Ja. Ką tu jį dabar čiupsi, kai nuotelkia, kur apsiramink, iškaip valdžios buvo, jau jis... Jo, per daug iš čia visi jaučiu, kurva. Pala, aš įsivesiu, aš tu apmato, aš šiuo turėk numeriu. Tėvai, mačiu tavi žiniuose, blėt, what the fuck? Žvaigždėmės šiandien. Jojo, pizda, tau, karo. Gerą reportažą. Vai, pajusit, kai naujau klausysit čia. Gerai ten, karo, čia blėt užgaudė mums. Blėt, ten kaip gerai atrodė, kai šaudėm. Bomba šiaip, ten bomba. Peržiūrėjau taip pana. Ne, gerai, gerai. Lėpų. Jojo, gerai atrodė ten. Jojo, į savo šaudą, briusas, kurą gerai atrodė. Iš galo į savo, daužais į kurą, pizda. Gerai, kai iš guminio, ne? Jo, iš šikna, kur patepina biškį. Gerai, tai vis tiek gerai biškį rimties paštekėk, tėvai, apie tuos naujus mūsų planus. Tai palaukim, įdomu. Tai jam pokor. Šitlis, jo, dėl įdomu. Importins. Ne, doma, to pokor ir ne pokor. Da, nu, ką tu? Supratom, jau nebereikia sakymą. Važiuok, ką tu? Karočio, tai apie atnaujinimus tada, karočio, tai... Aš negaliu, karočio, mane šaudo, daugiausiai... Taip ir pasakė, sakė... Ar tai jau užneikinai, blė, dabar? Jį pastoju šaudo visi, kur... Blė, žiūrė, blė, visą laik šaudo. Aš nebežinau, kur dėl... Bokso piršinės, nakai. Nebežinau. Bokso piršinės, kai pasiūrė, bokso piršinė, tai vėl pysim Cezarį, kur atsišlypėm. Gerai, mažiau užnieku daugiau darbų, blė. Cezarį. Būtume bei pabaigę susirinkim. Davai, doma, laukiam, ką tai šiandien švartės. Karočio, tai apie atnaujinimus, tada, karočio, sugalvojam padaryti sistemą ties, kad kiekvienas realiai turėtų veiklos, tai reiks paskirsti žmonės, kad kas ką užsiimtų ir tvarkytume tą miestą ir žiūrėtume viską, karočio, bendrai ir bus tiek man lengviau ir tiek kitiem lengviau, kai kiekvienas turės ką veikti. Tai žodžiu, aš nežinau, čia buvau suderinęs, kad... Mes naujokai tai pavydėjo. Neblogai. Ne, vis ne tame esmė, žiūrėkit, ką aš noriu dar biškį daryti. Naujokas, lau, jūs, jeigu kažkas negerai, bet ką, kuo pasitikit, kas jums tinka, pasimkit, kad padėtų. Jo, išėk dabar... Aš tai savo valią, žinai, jeigu kas klauskit, bet ko pasimkit, nu, tai jeigu... Nesat, kad čia jūs du, žinai, ir daugiau kiti negali kišti. Jo, jo, va ta va irgi, tu prasti jo, kad, tipo, jeigu ten... Nebus taip, kad realiai, tipo... Yra mūsų dafaja, bet daug kas ką neveikia ir tipo jūs tiesiog dviesą nuvažiuot, bet galite paimti kitus kartų, karočio, jeigu niekas galėjo. Jo, tik mes ko norėtume, žinom, kad nebūtų, tarkim, mane, Avriusas, Gleperis, tas pats kur, aš gaublys, na, kaip patys, žinai, susimastu ir važiuoja kažką daryti. Be naujokų ir liuo tada nedaro tiek šiuo atveju.
Aš vapščiai nesikišiu, iš mane kišiu. Ne, tame esmė, neįsiklausyk, man už vaučiu, žinai. Tai gerai, karočia, yra dar norinčių, nes man atrodo, jums reikės šiek tiek daugiau žmonių, kad apsim. Yra dar kažkas norinčių, kad... O ką tėvai? Normaliai. Na, pradėjo, ne? Blėt, ką tik kūrai, tiesiog kliuką naktis, kaip... Karočia, tai nežinau, yra norinčių, kurie dar norėtų padėti. O ką ten daryti, tėvai reikės? Pufai, tai ne. Ne, pufa, ne. Tau galvoju, apsimsi ten furą vairuoti, na. Tas pats ir dinkalis, matėt, mes jį kaip ir užtaginom, kad apžiūrėtų kainas, visą kitą, nes jis aktyvus ganėtinai mieste. Jo, tai žodžiu, bet tuos Twitterius visą kitą, bet ir jūs, bernai, jeigu randat bazarą, kažką paklausinėkit prie motelių, sakys, ne, viską pardavo, tai paklauskit, už kiek nupirko, kaip nupirko, gal pramušit kontaktą, kas brangiai supirkinėja, visim spaudimu tada mes jame. O jis jo. Toks daktarėlį garažę, galbūt su Hebra, su tos materijų kainas, tai visi verkia, na, tai visi daug. Egul verkia, tegul. Žiūrėkit, žiūrėkit, ieškomas tripako naujas direktorius, kurio kandidoti gali per advokatų kontrolę. Normali ta žertva, kurva Ivana, kurva Kristam, blėt pakarsim, na, atidavė vienas tripako. Ne, seniai, gali nuai piškantyti su būna, kad reikia būti, nes verslų negali turėti kažkokie būt, kurie yra susitekę. Paskambi, tėvai, aš eisiu direktorius, karočiai. Tu tai užsičiavo dabar, na. Tu užčiavo savo kakarinę, na. Gerai, tai žodžiu, taip, dabar pakelkit rankas, kas norėtų prisidėti prie neoficialikų prižiūrėjimą, padėti jam karočio pilnai ir visą kitą, tiek dar čatų sužiūrėti, tiek kontaktus jau turėti ir padėti ko tik įmanoma. Tai kas dar norėtų prisijungti, tai pagalba. Varom, broli. Jeigu žiniasklaida rašo, kad dievas įsiblaivyti. Bet kokio atveju į mane visą laiką galėsit kreiptis vaikinai, jeigu reikės pagalbaus, tai aš tikrai padėjau. Varom. Tai gerai, davai tada žaibys, karočiu, tai gerai, keturiesią tada apsims to dalyko labai žaibys. Tada kitas dalykas, tai kas dabar, dizelis vienas dabar kol kas sužiūr kainas ir narkotikų kantasizas kainas, kas dar nori jam padėti? Nėra, miškas rankų. Blet, jau tai papahai ir gali apsimti. Aš sakau, aš padėsiu, bet kokiu atveju, jeigu reikia. Tai jo, tai visi bendrai galų gale padėsit, bet kas labiau... Kaip gyveno, čaika, nu? Jo, bet čia labiau gaunas, kas labiau susifoksuos gal tą dalyką. Soriukas čia. Reklamas. Tai tada, karočia, tai pufiks tada irgi. Davai. Ok. Nes daug kas dabar... Dar yra kai kurie be veiklos, ane? Galvoj... Ne, kasyklą, reikia kažką dar pamastyti, kad karočiai irgi turėtų užimtumą. Kad nebūtų taip, kad blėt, tipo, nėra ką veik, žinai. Davai tada pasiekam gal ant tokų, žinai, kaip sakant, netikėtų situacijų, tarp mane paprašys tavęs, kaip sakant, kažkas kažką sužinotų informacijos, pramuš dar kažką. Pat jie varys ant tokų dalykų pajudėti. Jo, ir šiaip pagalvoju, gal reikės padaryti, kad tarkim kažkam duoti irgi, kad kai tarkim reiktų padaryti kokį gaujų susirinkimą, vat kažkas irgi būtų atsakingas už susirinkimus, vat tokie žmonės irgi turėtų ten darkčiatus ir taip toliau. Ne, tai būtų irgi šiaip zaivys. Tai čia malyk, aš ir šio turim šitą dalyką. Nu jo, bet galim ir kažkam kitam iš adaterinę problemą. Ble, aš bandysiu fibus ant darbą. Tas tai kur aš negai. Ai, girdi, domo, karočio. Fibas, karočio, be paukės atvarė į metus. Taip, pofai. Tai nieko neslėpė, jie irgi. Ar girdi, domo, ką tu mastai, na, karočio, čia nori dar su mums būti, nes du atsitraukti, žinau. Kurie čia du. Viktors su Pidariuku. Taip, kad jie nachai jūslės yra čia. Jūslės, ak. O ką tas tik klausyk tėvai, kur vis baudžia karts nuo karto? Mane baudžia, kurio nebegaliu, nu, iš praties. Baudžia? Ai, blėt, tipo bus, jis dar, karočio, nori vieną draugelį pasimt kartu. Tai gačiau kaip ir paimsi. Ne, jeigu jums vietos reikia krašyti, tai... Ne. Nes man tai patiko jo tas vaibas, kai šia pirmas dienas buvau, sako, parodykit, na, kur čia pinigų, kur čia dirbt, ką žinai, kad, nu, galės naujai. Jo, žmogus atrodo, maladės prietų. Na jo, jisai sako, nori, žinai, jis nelabai nori, ką čia mes duotume. Ne, nori, jis nori, jis nori, ką čia turėtų. Nu, tai kur jis tai yra? Atėjo dvi dienas ir dingo. Ne, tai aš todėl ir klausiu, tai žinai, tai va, jis dėl to ir nori ateiti, karočio, dar su vienu draugeliu, karočio, ir tipo kartu čia judėt. Tai va, taip pat, čia, na. Kas tau, kur? Pykta man, blėt.
Reiks dar įvaryti iš metų pidarasų, nachui, išsimušt, pročiui, žiūrėjimą. Tai išmoksta valvo važiuoti, o kaip? Nachui, tavo volio pisau, aš gyvenime nei pošu, nei volio, kaip jūsų rankas, nachui. Ir dar tam vaintė suka mane žinia. Jas tau daktarėlį akį pamušė, kur? Nei mane... Parodyt pirštais? Kas? Kada parodysiu pirštais, kurva? Tai kad tu atėjai ir užmerkit tą akį, kaip čia suprasti. Matė naujokas, jį matė šokai, mane iš jų nieko nedarė, pyderai. Aš kurva, tiek žiūriu Uzbekijas, man. Ai, karočio, dabar taip, dėl neoficialkio, ne, tada būtinai, karočio, turit sužiūrėt, kad kiekvieną skirtingą oficialkę turėtų skirtingą darkčiatą ir ten su jumis kontaktuotą, ne. Tada ir man duosit tą darkčiatą, jau daug sužiūrėsim ir... Ta svarbiausia, dabar yra tik tais dvi neoficialkės, tai aš duosiu kontaktus, susikalbėsiu. Tai galim padėti padaryti ginklą dar? Jo, viską gali daryti. Ir SMG'nę? Ne, darom tik tais, karočiai, pistoletus, tiek kombatą, tiek varlę. Po daugiau SMG'us pasidarys pats, nereikia jam dasi SMG'ą. O girdi mes dabar čia keturiesi, kur atsakingi čia turim, kas gali padaryti, ne? Jo. Tada kitas dalykas, ką čia norėjau pakalbėti. Ai, ką darom, karočio, su Grando, nes jo nėra, karočio, nebuvo realiai labai retai. Jeigu nėra, ne, jisai nieko nedaro, tai kam iš irgi. Aš tai siūlyčiau dar su viskus susisiknės, nesupratau, jis dvi savaitės nebuvo pasakymą, pasakė būsiu ir pis užsipildė tos. Tai vat, žinai, dėl ko kas ten įvyko su visku, tai jisai, karočio, aš manau, tiesiog yra labai perdegęs ir tiesiog, tipo... Kažką palakas, daktarėlį tu ir pasakėjai kažką jam ir jisai tiesiog užpyko, man atrodo, mes šokom. Ne, Maikis. Ką tu padarėjai, na, kada vieną akį išmūkti? Ten nepasakė. Pasakė daktarėlį, pasakė ir jisai karočiai iš kartų išsiputojo, karočiai. Bet kai jisai šiaip užsivesdavo už niekas, kurva. Taigi atsimenu, kai iš šaudiklas ėdavom, jis tenais net, kurva, užsikaršiuodavo dėl šūdų nieko, ble. Jo, atsimenu, šuom Nu tai gerai, visio, karočio, jau užtenk, nevyriai kalbėt, visio, karočio, grįžt po atostogus, surinkus daiktus, karočio, galės eiti fibus irgi. Gerai, toliau sekantis, karočio, dalyks, ta grandas, ką darom su jo, dar duodam. Ne metam laugų, nėra ką čia lauk, ne. Aš manau, kai yra... Tai ne jų, atostogų nieko nėra, ne. Nu, tipo. Tu pats su jo tėvai kontaktuojai. Jeigu žmogus norėtų būti, jisai prasineštų, kodėl jie nėra. Nu, ne, nedod nieko. Bet jisai sakė, karočio, kad tipo darbuojas, o tam ir vairis, tipo. Tai visas, tai sėkmingai jau darbuojas. Bet tu su juo asmeniškai sukontaktuok, pasiklauk, kokie pasi planai. Jeigu jisai pats neapsisprendęs, nežinomus, tai ble. Jeigu jis čia mėnesio laiko taip dirbi, žinai, planu, tai parkoja. Pats sakė, tėvė žmonių yra, kas nori atveikti. Nu, yra, pilna eilė. Aš manau, reikėtų jam nuleisti renką, karočio, duoti ten jam, nežinau, savaitę laiko, susisiekti, jeigu net, tai mes tau. Na, kitos dalykas, karočio, kitos dalykas, tai žodžiu, ties mentais dabar ein tema, tai karočio, davai, karočio, neįsipisnėkit, tai baisiai, karočio, su mentais, ten, karočio, specialiai dėl kažko nešaudykit, karočio, jau ir, ne, tau tai ten viskas gerai, tu, karočio, ten freestyle, gerai, ką nori, bet, tipo, esmė tokia, kad, stavė domo free roomas, jo, tu gali free roomą daryti pas asmeninį. Mane ką, tik mėdinu free roomį nuo kūrų. Bet bandykit, karočio, tiesiog taip... Karočio, būkit nakoj tokie, blėt, rimti, karočio, ten, jo. Bent jau prieš juos, kad atrodytume, kad, blėt, adekvatus ir viso kito, kiek įmanoma maksimai. Ir tada, karočio, pareigūnus mums gražiai bendraus irgi. Jo, bet čia, žinai, iki ko? Iki tol, kol autobusas išvažiuos į miestą. Na. Jo, tai autobusą aš paprašysiu, kad jo pas mane garaže nebebūtų. Ta prasme! Kurva net, viskui auto! Bet galvoju, paimsim fūrą su rampą, ten dar RPG galim įsidėti, va, šie bomba, na. Lėt, autikas tai būtinai reikalinga. Gerai, dėl autiką dar pasvarstysim. Friday vibes. Karočio, ir kitos dalykos. Ai, šiaip, karočio, dar sugalvojau, tai va, karočio, pavyzdžiui, koks... Leperis, koks Garbanius gali apsimti tokiais dalykais, va, Domas irgi, karočio, galite apsimti tokiais dalykais, kad darbininkų ieškoti. Bet irgi, Zaibis, tarkim, nieko neveikia, ten kažkur darbuojatės, ten pasiklausinėkit, gal nori padirbti, taip toliau vakarais ten kokie virimai, pakavimai, kur daugiau pinigų sudirbti. 4-5 dar. Tai šiandien, sakau, irgi pakavos, kurio sako, mes šešiese būsim. Nu, tai va, va. Šiandien vieną darbininką nurovėjau. Nu, va, ir Zaibys labai karo. Tai man, tai mūsų darkčiatė, kiek tų žmonių. Kiek nebūtų? Aš jo numerį, 23, man. Kiek? 23, gal?
Paik tu nafui žiūrimti. Čia atsiminkit. Ir dar mūsų daug yra. Mūsų, jo, jo. Tai jūs tik ten kokią 10 plus darbinių. Aš tu neturi darbžiot. Jo, toliau tada, dabar daktarėlį, tu tada papasakok, ne, karočio, kas yra įvesta. Sakykit savo nuomonę tą visi. Ai, tai čia dėl savaitės tikslų, atsimenu, kai anksčiau kažkada būdavo, kai tik pati pradžia galvojos, kad reikėdavo žaulės pasirinkti, koksą pasirinkti. Dabar jau, kaip sakant, tikrai ne mūsų lygis, kad čia atkaro čia rimtas žaulės kažkurį laukus dirbti, tenais darbininkai tegu dirba. Bet tiesiog įdavėjau tikslą, kad kiekvienas atneštų materiją pas savaitę. Tai čia jau jūsų reikalas, jūs norit pirkit, norit patys parinkit, jau čia aš netikrinsiu, neapsikraunu dėl tokio dalyko, bet faktas tas, kad yra normos, kurias reikės atnešti per savaitę. Jeigu tikslų skaičiai domina, tai nupasakok. Nes vis tiek pinigai bendras biudžetas, kaip suprantu. Tai taip. Jo, bet aš išdalinu visiems. Gaus pinigų, išsileis, po to vis tiek visi. Tai mes man paskolint tą ir gynamas taip, kad... Nu tai aš ne, tai valiausiai kas norės tas darbės, nu tai matysi, žinai, kur tie pinigai išsileidžia vis tiek. Nu tai jeigu tu... Ne, tai tu kam reikia, kad čia šlaikime tu šaibu. Kam reikia, aš visą laiką, tarkim, aš jums duodu visą laiką. Ir mes dabar pinigų, man. Nu, blėt, dabar tai va, dabar situacija, tai negaliu. Bet aš turiu omeny, kai viską, karo čia turim babkių, tai kas ten įsileišti, visą laiką įmetam ten, ar supirkti, ar dar kažką čia pofa yra tas, manau. YouTube Premium is ad free YouTube and the YouTube Music app. Alo. Toliau. Nes čia kažkur maksimum 4-5 valandos darbo viso materginis rinkas yra reikalinta. Eriko darbo 6-7 valandos, tada sakykit, skuskitės kažką galvos. Jo, ir aš sakau, aš plus minus primečiau, kad čia 4-5 valandos darbo, tai per savaitę vis tiek 5 dienas dažniausiai būnam savaitgalį neišėstam, bet tai tikrai per tas 5 dienas įmanoma surinkti reikia. Ir visą laiką darysim pirmadienį susirinkimą, tada karočiu, kad... Ar tos materkės paduosit, ar dar kalbėsim, kas vyko per savaitę ir da, gal kitos... Tai negeriau sekmadienį. Blet, aš manau, kad tik pirmadienį, pažiūrėk, pirmadienį daugiausiai renkus. Sekmadienį dar žinai visi... Na, nes dažnai sekmadienį. Nu tai va, per ką ir kalb, blet, dar visi pripysė. Gerok, kad nebūsit pirmadienį, sekmadienį paduoti, arba antradienį, taigi nu nieks nebaus išlaičiai. Jo. Tada iš tų materkių bendrai darysim, karočiai, viską pareiks, karočiai, kad galėtume judės išidėti. Nes, nu, ble, dabar irgi, žinai, praracijom ginklus, viskas su sandylinė, vėra materkių, nieko ir pizda, na, tai jau ašarų pakalnės ir jau reikia tada daug materkių, žinai. Kada, jeigu mes jas padėsim kaups neštis į klubą, tai, ble, manau, bus daug paprasčiau. Ir ką dar noriu pasakyti, žinai, jeigu turi daugiau, nu, nelaikykit ten, karočiai, kad kitai savaitė nereikėtų dirbti, o tipo, va, turiu ir paduosiu kitą savaitę vėl. Aš asmeniškai duosiu viską, ką turėsiu, savaitės gali ir viską. Vis tiek realiai, aš mes sugaminam, karočiai, viską, ko reikia realiai, ir kad ir ginklus, karočiai, pagaminsim, duosim, karočiai, ir taip toliau. Ten... Ir šia tikrai yra kokie 60%, kurie vis laiką dirbo ant to, kiti tikrai ateidavo į veiksmą, todėl šiandien du žmonės yra atsitraukę, nes pasakym, kad reikės biškį padirbėti, kad nebūtų taip, kad va, tai aš atėjau 10 vakaro, duokit man 3 liemenės, apkabu ir aš pasijudėt su jums, žinai. Nu, blėt, šaika, vieni dirba, kiti ne, ir paskui, žinai, toksai, vieniem pikta, kitiem dinksta motyvacija, o kiti ateina, pasiklepina ir pohui, žinai, praradau ginklą, tėvas padarys naują. Bet aš manau, šitas... Neturėjęs ten tinka varlę turti pohui, o pidariuks, karočio, turėjęs ten džeką, bet jisai buvo iš aspekų nupisas, tai tam pohui yra. Karočio, kits dalyks, galvoju dėl tų materkių, blėt, nu kur va, daug manach, nu jis kur va, pažiūrėkite į jais, galvojate, blėt. Aš turiu kažkokią mėštą, man tik reikia atvažti, va. Nu tai... Aš manau šitas dalykas, davai balsuojam, karočio, aš manau daug manach, vienintelis turėtų, karočio, blėt. Pristylin, karočio. E, jūs nepykit, karočio, šiuo vietu užimu jūsų. Šiek, tėvai, atsimeni, ką pasakiau, paskui nusikėjau. Biški doma, biški už šio, jeigu gali. Aš atsimeni, kai pasakiau, kad jam pohu, jam gali net ginklų neduoti, jam liemenį gali neduoti, jisai vis tiek varysi tą veiksmą, jam pohu yra. Jam duok helį arba mašiną ir jisai važiuoja, tai žinai. Kurva, diplomatiškai viską tvarko, kebra, jam jis nereikia. Kurva, bandžiau diplomatiškai, tai subildamin. Jeigu vaikinai kažką nepatinka, galim diskutuoti dėl tos materkų temos. Viskas čia labai gerai ir būtų. Dėl materkų daktarėlė aš anksčiau jau buvau sakęs, kad taip reikia daryti, kad aš tai galiu. Atsimeni, kai buvau šnekėta, kad per savaitę 5 liemenys, tai čia daugiau reikėtų materkų, negu aš surašiau.
Arba pala sugalvojau, kad čia reik dom. Kokie čia dabar? Dainykę pajungiam. Mandresnė. Pirmadienio progai. Blemba gal siem kai tu atsinės pizda. Norėčiau pakaramstyti. Va. Vyrai ir moteris, išgerkime už mus visus. Mes mafija, žinot, jau ne pirmas mėnesis kaip miestą esam, tai laikas jau imko biškė. Ne, nu aš galiu, karočiu, padaryti. Davai, darėj, blėt, mažinka. Aš daug nebūnu, karočiu, žinai, biškė. Pagal nuotaką, žinai, jau majo, žinai. Bet tai, blėt, kaip baisi su berdėmė, taip vis dar. Reiks savaitės mūšą. Generalinis pideras, kaip jis man gyvenimo. Draugai, nu ką, visi ką, parašyk bongas? Parašyk šią darbininką, Marijerą dirbančią, manau, jau čia iš tuščiai keurą pilsis, vėliau važiuosim dirbti. Tai, paskambint, paklausti. Tai dabar esminis dalykas, karočia, ant ko mes fokusuojam, tai šiandien viską susipakuoti ir saloj parsiduoti, nes realiai esam baisiai brau, karočia, nebeturim babkių. Ir... Tai gerai, plovimų nebeturim. Už kiek laiko? Aš pakuosiu. Tai vat irgi dabar, karočia, esminis dalykas, nežinau, ką daryti su plovimu, blėt. A, palauk, šiaip žinau kontaktą, karočiu, Malik sakė, reiks pasipas. Bra, aš nesu skaldo, duoti man dieną. Sakyk, žinau, 10-15 minučių bėgį reikia žmonių pasukti. Fuck, dėl ko ant tavo kuro to klubo netidavė, tada man? Na, aš atidavau klubo. Aš to esu organizuos. O, bet tai kuro būtų paskambinus, pasakys kažką dabar, na. Ką paskambinus, pasakys jos klubo, gal ką nors tą daro. Tai gali atėjo į vietą, koks skirtumas neapsikrauti. Ja, aš manau, ten advokatai supisa, kada čia... Jis taigi, nu, advokatas tada pasakė, kad man nebus korumpuoti jogų... Alio, alio! Jo, nes nebūtų nesam. Nu, karočiu, už 10-15 minučių surinktum tos ten žmonės, kur sakė. Mes biški dabar pakojamės. O tu nenorit pasidėti, paskui spakusit dabar ekstra pakavimą gauti, mes šaibai irgi. Tiesiog pastovėt duotume viską, karočiu, pakavimį. Mes su apsaugas viskom jūs pakuojat, kad aš ramiai. Tai tu priekį, ką čia, kokia nėra, ką čia, žinai, kažką tu jam pasiūlyti. Ta dabar sprendžiam, ką darysim, tai už 10 minučių aš tau duočiau žinoti, ką yra lokacija. Žolytė, ne, ne, mes žolės nepakuojam. Ne, sakau, kad neš be šansų. Ta, kur užrašė sultana? Jo, karočia dabar. Tai nežinau, čia mes visus lokacijų šiaip nežinom, bet, ką žinau, pasitarsiu šaiką toj iš tavo skambinsiu. Nu, sakau, jeigu nori ekstra šaibas skonė. Jo, aišku, reikėtų šaibų. Gerai, iškoti. Nu, gerai. Kelinės dabar yra vietų, karočio, laisvų ir galimai grandą ir viskis, karočio, autos bus, tai dar dvi vietas plus, tai paimsim. Iš visą keturį. Ir pala dabar, karočio. Visąki baudą turi savo draugelį, kažkai, tai... Jo, jo, tai tie du, bet karočio, tada pala Briusas, Naikis ir išėjino. Darė, gandras, darė. Ai, dėk kelkis, karočio, reik pagalbas, na. Ne, aš negirdžiu Brusą kažkodėl. Niekas negirdim. Negirdim tavęs, karočio, pala. Oi. Jo, Brisborgis. Nebesidužyk. Alio, alio. Na čia Šaika klausia, kas per sumą svaišta, žinai. Ar mum apsimoka, ar ne? Nu, tai 10K, karočio, aš... Už pakavim. Ten tam tikrą kažkokį kiekį supakuoju 10, kai yra čia vėl supakuoju vėl 10. Nu davai, nu, varysim. Nu gerai, tada aš tau už 5-10 minučių pasuksiu ir duosiu lokaciją, kur atliku. Gerai. Nu, davai, laikys. Klausau. Pamiršu paklausi, kiek jūsų bus, blėt. Esam 4. Gerai, supratau, davai, Andrišiu. Karoj, čia 4 iš manį darbuotojai bus. Ok, zabysiu. Dar irgi 4, 5. Bet gerai, tu, tarkim, ok, čia...
čia mes turim tų darbininkų visą kitą, o mes išturėsim iš ko nafį jiems sumokėti ar ne? Ten daug realiai nereiks, karočiai, mes ten 7k, karočiai, pen, karočiai, daug nereiks. Blei, tėvai ilgą gavau mėsio štukam štukų. Ne, man ne mes ten, jūs patys sumokės, karočiai. Jis pasiskirstysim visi per visus, karočiai, susimokėsim. Nes grinai turėkia čeką, nereikia pavėdimų grinai. Tai žodžiu, tai darysim, pradžiai, karočio. O kiek mes tų pakavimo turim, nes 5 pasis mane. Žiūrėk, dabar pasakysiu, karočio, žiūrėkit, pradžiai, karočio, dabar tai pakosim, karočio, guminukui svarbiausia čia mums. Tada supakosim kleckius, tuos, karočio, hašą, jo, turi hašą, supakosim jiemą hašą. Tada šoksim, kas liks metus, šoksim į ampą, ampą visą supakuot, karočio. Kiek mums išės iš metos, gal ne baisų, lėtinti, 400 kalbų. Kiek jūs turi žalės? Sakė žaliai, dabar ten su apsauga kažkas pakuoja. Nu tai gerai, o tai... Žalės turi, tu ne pakuoti. Tai gerai, karočio. Tau, aš 300 davių, tau, hotelį 200. CBD turi žiedų? Nu, tai gerai, bet tai... Tai iš CBD, ta prasme, aš turėjau, aš esu susidžiavinęs ir aliejų, kad turiu virš 300. Šaika, šaika, mes judamės kėdė visą laiką, prapisėmės viską. Karošim, jūs norit dainos, davai, pasiūlykit. Nu, davai, žiūrėk, man pasiūlysiu aš. Čia man pasiūlė. Gal tą žolę ir žiūrėsim, tada čia realiai bus, aš manau, porą valandų, karočia, dabar bus grinai, karočia, saugojimą. Ir tada, karočia, žiūrėsim, gal net virimą, užkursim galą ir žiūrėsim, kiek čia... Kas man drinkėt, na? Aš nekyčiau. Tai gerai, karočio, taip darom, tada visi čia turit mašinų, karočio, nereiks ten jau niekur varyti. Man reik, kad tu duotumės, aš neturiu. Ašiuojams. O tai visi, davai, iki medikų, kam reikia. Davai, visi, karočio, ruošimės, karočio. Ruošim kokią gitarą, ne, aš varu iki medikų. Jo, visi, karočio, tada į kazino parkingą, kad rės susiruošim, tada į mašinų. Karočio, pasirodo, aš dabuku turiu, man tik visi mėnesį nusipės. Gerai, duosiu. Kurva, Dauma? A, davai mes dviesią elį būnam. Jo, pala, varu greit iki metų išsimušiu dvi kavalkės su kavonu. Arba? Davai. Bre, nu karočiu, kol yra gena, sveik išsimušiu. Varyk, tu pirmas tvarkim, mes čia dako visi susiruošim. Man tėvai, duosi citroną savo. Jo, duosi. Tik reiks pažiūrėt, kur jis yra. Ai, 4-0, kas gerai. Čia lemenė. Irgi lemenė. Kiek, jam atvi lemenės, ar vieną ant savis, ar vieną ant... Kiek nori sen čia, tai? Da, na, kažkos paskogas man reipės. Kaip tu, na, man tik visionas tarkėjo. A, tu daug dizelį šiandien. Dėk, kurvo. Ei, čia mums jį maišt. Judis jis verda, ai, tavo šit. Kaip jūs gyvenate? Niekas nenorit bendrauti su manim, lemok iš džars, kažio. Man vieną ekstra grybuką duok, pas mane dėjimų dėmenys yra. Reiksim. Daro. Pasiimkit iš kartų mintukų kažkokį porą. Žodžiu, varykit kazino parkingą, duosim ginklą, duosim aprangą, karočio, varysim mums judis. Nu, visą laukim. Čia ne Kanada, mes darom ką Kanada. Vilnius ant ryšio, visada grįšiu, net jeigu sakys, kad negalima... Šo, galėsi aprangą paimti maišą, išmesi kazino parkingą, atvarys tik mokas. Kažkas, galit man duoti pistoletą, apkabau. Aš duosiu. Kiek tau reikia? Pažiūrėjus, kartu. Duok tiesiog kokių 15. Pas mane ten apie 20 viršum yra. Tai viskas gerai, duosiu. Aš turiu 306 pakuotos ir štuką 305 nepakuotos žodžiu. Karočia, tu netari rinkinuką? Ar reik nulėkti pasinuspirkti? Nu, reik nulėkti. MT vis logo. Kokiu, SMJ'ką? Ble, bendrai turėsim, manau, sumesim aš 11. Aš bent 6. Sumesim, tikrai. Karočia.
Tai tada pasidėdo važiuojamas, nusipirkim kilometrų. Tokie atsisplaudo 100 štukų nešvarių yra. Kuriuočia tėvas? Aš jau rytoj paskutinę dieną. Supratau, sveikinti. Broli? Nu? Varom iki metų. Jūs sakėt, neturite ten džeką? Aš neturiu. Ne, kulkų turi? Ne, nieko nebeturi, viskas normalu. Nu šo, kiek kulkų turi? Neturi kulkų. Blet, o tu turi kombatą, jo? Kombatą turi. Blet, tada briūtų kombatą, tarokį yra žabu. Tai gal kažkas varlę geriau duoda negu kombatą. O, koks ten tas kombatas? Alio, alio. Jėvui. Alio, alio, alio. Zdarė, zdarė, ką tu ką aš? Davai, karoči, nori man duoti techą, seni. Supratu. Karoči, ne, nori padirbti. Davai, tu man duoti. Tai, blet, aišku, pinigai kišelį neplėšau. Nu, davai, tada aš tau už porą minučių duosiu lokaciją, kur atlikt. Man atrodo, okay. Nu, gerai, tada laikai. Tai ateikit, kam ten SMG'ą reikėjo paduosi SMG'ą. A, aš dar ligoninė. Tai tu negausi SMG, tu turi. Neturiu. A, neturi SMG? Ne, tik aš kurvo. O tai čia tik tau pala reikėjo SMG'ą? Žinojot, ką žinau, gal dar kažkas nebūtų. Ir briusui pala reikėjo, jo? Atrodo, briusui. Tai šokas, atok briusui kombatą. Nu, va, varo metu. Pala, tu turi rinkimukų čia? Turiu. Ai, tai tada pokų nevažiuom, ne? Kas tu kori remontų rinkimukų pasirinti dar porą apibūtų? Zapaso. Kokią jam aprangą duoti? Ta, mūsų baltą aprangą, karoči. Ar neturės? Tiek įmaišę tiesiog. What the fuck, aš šį dar sakau. Turbūt apiplėš jų tai kasdienybė jau nurimės, bet cento basas grįžęs ant į balsnaiko ženklas lykės, Greenpeace ritmas rajonas rimtas, basota Vilnius, nukelsiu tavo hatą, pastatysiu su karakam tarp faktų, Delfi rašo, žmonės mato, zajavas rašo, ant kelių parašo, o jūs susuko sandančio prašo, turbūt už ačiū, o grįžį namo baučiuosi jam ačiū. Tai aš tau vieną duosiu. Nu gerai. Tu turi maisto prisipirkęs? Et biški turi, bet ne per daugias. Nu tai... Tai užteksim čia, šiandien tikrai. Ai, nu tai tada to. Visai neturi, ne biški? Nei maisto, nei atsigirsti. Turėsiu tu vieną lemenę. Šiek. Oi, čia drąsiai šiandien. Jo, jisai žodžiu, tai esmė tokia, jisai visiškai naujas, niekada nėra, karočio, buvęs niekur, tai reiks apmokinti pilnai, tai nekokia tokia grįžta. Tai pirma, pakuojam kur? Kominukas. Kokį lokaciją aš nusiusiu iš karto darbūt? Tai čia per rankstą da jaučiu. Toj, senė, toj, mašiną ištraukiu porą. Man Porsche arba duok, troną jeigu gali. Trono jau nebėra, senė. Porsche galėsiu duoti, jeigu nori. Nu, davai. Klipa, trono, senė. Galiu pabariką duoti, jeigu nori. Nes, na, aš savo X'u nenoriu važiuoti. Okei, o tai karo čia... Varau susitvarkysiu, gal aš iškart. Čia kas toks? Aš klepris. Davai, važiuom iš taigi kitų metų, mes jau susitvarkysim. Aš jam daviau varlę, senė, karo čia viskas gerai. Pirmą veiksmus tiks varlę. Žem, man ištrausiu. Turiu tai hapai esti, ne? Nes nach, mano tas X'as tik kurvo įdėlės pradžių gyvės. Ne, aš tavai švieto, nešiuką parvažiuosiu. Gerai. O, lūp, palauk, tu aš grįšiu, gerai. Turėtų pulkų, o to paėjau. Ne, neturėsiu paimtą. Aš turiu transportą. Davai, tai transki man ir imk. Pasimu iš kartą penkias. Be stambus bus? Turėjo atsarginę lemenę vieną. Jo, aš tu techo bus. Daktarėlį kur tu esi? Jeigu tu gal į helį norėsi čia. Gal į helį? Nu pak, vis tiek mašiną parvažiuom, kažkam duosiu. Net šitą kurą su starkiu ištraukiu.
gerai. O tai Viktoras su Vilniu išėjo pas komandorus tas? Ne, dar karočioje tas Viktoras dar nesusirinkas pintelės, tai laukiu, kol susirinks ir išmės aš. Ai, iš pasverkus jau sutikau. Sutikai? Ar būtų jo važiavo su rudai geltonu to džipu, kaip komandorų man tai. Karoči, visi užsipilkit kūrą, kam reikia. Tada einu dabar prie progos ir išmėsiu, karoči, kad nebūtų bairų. Jeigu, karoči, neatvažiuosi surinkti tai tu, tai reiškia, kad nereikia. Dievai, išmės, kai broliai mano antrankius patrėtų. Dievai, kol tu grįši, aš varau tualetą ir parūkyt. Galiniam kambarį ant lovos. Mechanics, karoči, yra pas mumis parkingė. Ok, atvarau, palaikyk dvi dar. O tu suparkyta mašinė. Kas atsirginė vieną lemenę? Tuoj tos. Tuosiu. Ai, nu gerai, nu. Mes ir vėl sukam savo bita bita. O tokia, va. Jo. Nu kaip šakė, labai lagin, kai čia kai žiūrė. Ar normaliai? Aš greitai iki mechų, nes Porsche'as rūksta. Yra, yra. Yra. Ai, yra. Ar reikia kažkam M3-čio, karočio, bando? Karočio, nuo jo šoks, pas kažką į mašiną, kur pasaugioja. Tai šok. Mechanikas, du rinkinukas dar turės, kam reikia pasimti. Sumokėti. Gerai, kaip su darbininkais turime siūrę? Aš vien 5 turiu. Gali man patvarkyti, aš Porsche tą baltą. Kuri? Tavo baltą. Gerai, aš grįžtu. Šitą? Karočio, Doma, tu papilotuosi Eli, bet aš nebūsiu sėdėsiu. Visas, aš iš šitą. Gerai. Papilotuosi, bet nesėdėsiu. Kaip čia vaudiena, karlausi, ponas? Praš. Aš to teko būsiu. Aš pasta, aš koks megamindas su senio, mano IQ, nako, virš jos toks. Tai faktas. Aš tu papasakosiu, ką aš įsiašinu, tu apakę sėdėsiu. Kokie guminukų lokacija yra, kaip ten, kokie numeriukai? Tenais kur laikėm. Nu, bet aš neatsimenu kokie numeriukai, nes ten nauji žmonės. Žinom, bet žinom, kiek? 3001. Ai, nu bre, su bakūrė neaušku, aš sėdėsiu. Ten prie Lamjardą, kur met ir čia yra, žinai? Aš kai ką kitką turiu, nu. 3001, ar ne? Jo. Alio, gali tvaryti 3001 lokaciją, 2 minūkų pakamės. Kokia, 3001? Jo, ten prie Metkirčių. Gal da važiuosim gerai? Nu, gerai. Vienas rinkinukas lygo pas mechanikus, kam reikia ateikti. Man, paimkit vieną rinkinuką remonto. Dabar čia. Tiesiog aš tau laukaro. Alio, varykit 3001 lokaciją ten prie Metkirčių neturi. Aha, stoji, alio. Guminukai ten, kur yra pimpaliniai tie, žinai? Nu, bet aš, nu, aš žinau, kur pimpaliniai, bet...
guminukų aš nepakavęs gyvenime. Taip, viskas tvarka. Gerai, tada laukiu. Lauksim, mes irgi toje atvarysim tam. Nu, arba palauk. Daugiau nieko mašino, nebereikia tvarkyti. Dar, liolio, kurio nemačiau, surino, kaip jis dar. Tai bus 600 pakavimo. Ką gera, bakūros kuris. Kaip išsilaikys kuris. Karo čia reikia guminukam vieną ar dviejų? Vieną, man atrodo. Tu pažiūrėk, kad... Ar rūkai tu? Lėt, biškiai, čia tvarkaus kompromis. Pataisykit, arba aš nusižudysiu, na. Normaliai tu. Ačiū. Dviejų? Dviejų, ok. Bilėt, aš pavairiuot turėsi, broli, aš pisi karo čia, žinai kuo? Jo, ir. Ko? Neįpisau da... Tu. Tak, savo nupisas. Gribu. Tai tu domo persirinkti? O kodėl neįpisai iš karto? Pamiršau, na. Ne, nakai, tu nakai. Aš to į savo kavinę šku. Pliusai, tu maladėts, na. Nakai, čia stojant reikėjom. Ne, kur važiuoji? Tėvai prabūdau, kur tu esi. Aš pasiruošiu. Čia toj prie Helen nunešu tavarą. Kažkas galėtume... Nuvaryt į karočią į tą... Nu dabar jau tu atsisėsk už vairą karočią prizdą. Daram liulę gaują karočią. Dievai, kur esi, kur... Kokia bombinė, na. Su gerom midiem. Ką mes mastom? O ką mes mastom? O yra, karočiai... Apie materkės. Nu, moterų fibių, karočiai. Fibė, fibių. Ta prasme. Nu, su materkiam ką darom? Da, karočiai. Su kažkos romanas. As kaip aš nekėsim? Tai dar aš tą žalasimą. Karočiam. Jūs tiek prisidė. Daumą varikį virš. Jo, jo. Nes uždyka irgi dėl, aš ir pats jums patėm, nu aišku, smagu šiandien kitaut, bet ta prasme, ne jau. Ne, ne, ta prasme, viskas pohui, bet ten tą auksą kapuot eiktų, na, kusipisims. Ne, nu tai, jau aš ten ir nekapusiu, pradžiu, jau kas rasim pirk, pada pirksim iš jų žmonių. Kad blek, niekada dėl nesu nieko nupirkęs, nieks neparduotų, na. Čia jau kas turi pasiėmęs darbininkus, tas turi. Tas tiesa. Susėskit po to į mažį. Ne, nu nereiktų, žinai, ten vaikščiat, kur va ten priauks, tai pohkai būtų. Tai manau, tu mažinu nebereikia, žinai. Tai man va tas ryra, pasijungi, kad yra čia ant planšetės kokį filmuką. Vieno turiu hatai. Vien dėl to vaikščiamą ir man tas auksas atbaida, kur... Iš manės, žinokit, vien 5 žmonės bus kur. Dar pakvies tėvai, ar ne? Ne. Nebereik, jebra, ta prasme, mak 6 žmonių tai reik. Nu, taip, blėt, iš esmės galit pakvies, karo čia... Tu irgi gerai, ne, pasakai jam paskutinės minutės, kuro, kad tiek žmonių tai reik. Tu jis tu esi? Aš jaučiu greitai, kol čia mes išjudėsim, kur čia aš varu parūkyti. Nu, nu, tavo kaukė nupizdina pupas. Ne? Jo. Traukit, aš ištrauksiu mašiną. Čiortas, na, kai. Turiu. Čia panaičiam, kur aš čia. Nu, kai aš aikia, kaip galvojat, kur čia vis judėsi ar ne mus, na. Aš manau, gali būti visko, na. Liolė, lemba, ateik į mafiją, karo čia nenori, tumsim. Turim vietą. Mason. Reik dar štuką želatino. Ką šiandien daryt klaidį?
maždaug kuota. Mano tikslas jau arti, visą kelią paprasti, bet neprasti. Rimtos temos ten, žmonės sukasi rimti. Ten konkretus, čia konkretesni. Gatvėse judu nuo mažų dienų. Vilkai ir vienas iš vilkų. Matė dugną daug šaltų naktų. Visą kelią prie tamsos judu. Temos čia nevaikšto tolimų būdų. Kas kam nepatinka, privažiuokit be kalbų. Mes stumiam savo, čia nėra lygių. Iš mano pusės nesulauksi pamokų. Visą kelią tu judėsi ant trumpų. Klausimų aš neturėjau. Galėtų pakuoti to pačiu pokyčiu. Aš galėčiau. Tiek kaip vardlio turiu. Stoj. Čia irgi problemų galėčiau. Ir mažiau pinigų įsileidime ant darbuotojų. Nu tai jau ten jie lauk darbuoti, mano 6-5. Tai gerai, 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 gerai. Jau ką 5 nuvažiavo irgi. Tai 10 darbininkų ten vietoj. Žinau kiek atvažiavo. Na, okay. Gerai, buvo. Ai, visi vidurį pasakyta buvo. Kurva, kurva. Lėk, aida viskas kur. Išmokino, mano tikslas jau arti. Visą kelią paprasti, bet neprasti. Rimtos temos ten, žmonės sukasi rimti. Ten konkretus, čia konkretesni. Gatvėse judu nuo mažų dienų. Vilkai ir vienas iš vilkų. Čia pasikeitė laikai, mentai juda. Pasikeitė idėjos ir planai. Žmonai bylos ir makruchos. Viskas tik dėl šaibų ir jibanos. Pakazuchos, trys divetkės blatata. Ant ryšio sukos. Mano pas mane yra dronas. Po du dabar sušokit. Pas ką nėra dviejų, pakelkit kapotą. Rėlė, tu ateini pas mane? Dažėlis, kruočiai. Pas mumis du mes. Ai, ok. Tu tėvai pas mane šokė? Ne, to jau. Tare, mėgi? Ai, Porsche nėra vieno. Porsche, eikit. Čia kažkas dar mėgi. Atarėlis. Tai ta kuro momentas, bet... Porsche vieno žmogaus reikia. Kam Porsche? Sakė. Surakinkit ir įlaipinkit, nu. Nerakinu. Važiuom pirmai senukus visą. 602 sustojam kuro pasipildyt. Supisa mano atrono. Ką? Kokai dabar, paėmėti. Atsmerso paliko? Tie kurva, blėt. Organizatoriai, na, kai. Išeina mėguot, kurva, nelaiko, blėt. Kas, niekas nepasiliko, karočia, visi išvažiavot? Visi, aš paskutinis važiuoju. Tik mersas liko stovės, net tušios. O tai ten neišukai merso, karočio, kartais lu? Ne, aš jau atrodė. Ok. Ne, lup. Tai tu su daktarėliu tu ant rankų, jo? Tai ok. Merso. Va,
prabūdau. Nu tai tau reikėjo eit susiskaičiavimo, suskaičiavo tavo vienu mažiau. Kolonėlė, atsargiai važiuokit, kad nebūtų patogiai. Aš sakiau tik vieni prakti. O tu nepasakėjai, kad aš irgu? Tai aš galvoju, kad atbėgai. Normali. Tai dabar keturių dar vieningų tebe reikės, nebe penkių. Kodėl? Nes dvasok su darbininkais turi būti. What the fuck? Aukūro nereikia? Ne. Tai kiek mūsų bendrai iš visi yra? Mūsų 16 su tavim. Tai tėvai mūsų 16, nes mane nepraskaičiavo, aš sakiau, kai einu parakyti, niekas man nepasakė. Kur tu esi? Aš dabar su broliu sėdžiu, bet buvau iš parūkytų. Tu nebuvai aikštelė pirmai? Ne, ne. Ai, tu mašiną sėdėjai? Jo. Tai gerai, keturių darbininkų tai reiks nuo. Ai, tu nakui 16 mūsų pivdį. Rekordą mušom, rekordą. Lečia rekordas. Realiai visi nešiek. Šiaip tu susipakuosim pusę nais miegoti, darbininkai paskui pravers. Bet žinai, dabar jie atvažiavę apsakys, nu nakui čia kur. Gerai, paaiškinsim situaciją, pokai. Taip, ar tam ir yra visi faktas, žinai, taip pat. Pažiūrėsim, kiek turim darbininkų. Nu, 5 iš mano tai tikrai yra. Nu, karočiam. Laikykia, paspaudžiam laikiuką. Paspaudžiam laikiuką. Kas galit paspauskit subscribe. Galit ir labas pasakyt, kas nors nebūkit tokie užžydus. Pasiūlykit savo dainų kokių. Šita gera daina, iš tikrųjų labai. Kažkas galėtų nupirkti maišelių, ten kokius 6 gabalus, nes papi netu. Jau, pirksiu. Kiste, Maikė. Paims briusas maišelius, sakė. Atsargiai, tik po helio nepaliskit. Briusai, tu pirkė. Želatino paimkit, karočiu. Aš nupirku želatino, viskas gerai. A, tai maišelį paims briusas. Nes kažkas tai bandė atsisės pas mumis. Helis tos maišelis, bet nesimėti čia. Nors sakiau, kad karočiu užimta. Augit, kas ragaujas. Ačiū, man tai atskiruo pirmadienį kaip pat būtų. Į dar ant dviejų klipų ką gal pašauti. Vaisus geriam, kad tu čia. Bet jie gerai, geras tai iš. Sala, dar netilpa, man iki šiandien viskas. Gerai. Linija, pasidarykit ant gatvės. Tu man nepamirškit laikyti. Gražiai, karočiu, nelenkiam vienas kito, karočiu, kaip pažiūrėt, tai pažiūrėt. Čia kažkas sumaišė man idėją, nachu, tos neonus. Ne, visą laiką būna. Kiekvieną mašiną turi. Info, racijo, info, neblevizgojam, karočiu.
Normaliai? Vairuot kažkam reikia išmokti. Jau, nevairuot, jau. Mes karočiai su Heliu per tunelį judam, tai atsargiai. Dauma karočiai čia biškiai. Taip, jis padangus į kokį. Tai susitvarkysit karočią vietą. Tai gal nuspirti iki senopą nuspirti rinkinį? Aš turiu komplektą galės dar. Jis darėjo gabris. Kaip tu? Ką tu gera? Kiešas, lenkiai tas. Čia apačioj gal susitavim susitvarkysit. Turiu ra. Nu važiuojam. Irgi jau reikia pačiam tai karočiai tvarkausi. Tai čia nesitvarkykit, vietoj tik važiuojam, toliau važiuojam, toliau. Vietoj, vietoj, šokam, darai. Nu kažkai, ant autostrados papšė. Gerai, jeigu tvarkos, tai visi kiti palaukit karočiai. Lovės, daras, seniukai. Sveikas, matau naujas karočiai, atvykęs pas Bukumono, TV, panašiai. Čia atrodo, prasme, čia kurva 10 žmonių, blėt, lokacija, eik tu nam. Tai ND ant 2 daryk, karočiui. Blėt, supranti, kaip jie nakui neapsisprendė, zui, mano tikrai. Jo, dėl to ir užvės. Reik darbuotojai, nu, sukvietim darbuotojus ir pizą. Tu kom čia kaip pačias sėdi su broliuku, seniuku, kapreliu. Savo bratuką. Kleperiukai. Jo naujas, labai dėkui, kad užsukai. Prie vertinam visi, mes davėt taip pat aš. Pagal viską tai turėtų būt, karočiai, jeigu darbininks iš gengo, kur nahui, o jeigu... Nu, aš irgi taip galvoju, nes čia vis tai nesiveltų vis tiek kitam šaudynės, jeigu kažkokias būtų. Žiūrėt, irgi negalima, ne, pakalbėti. Nes čia nesąmonė, kitai. Plėsti, jau iš esmės galim, bet apleisinčių jų tada jau, ne? O gal ne? Gal darom? Tai jeigu mūsų yra 16, nu, tai 8 saugo, bet kaip taip taip pakuoja ir viskas. Čia nu, tai gerai. Normaliai būtų. Davai, darom taip, karočio? Tai jo, darom, aišku, vežam čia, pasiukus. Karočio, gerai, žodžiu, taip. Paskirsto to pačioj, kas esat ekipažui, karočio, susitvarkot kiek pakos gumunukus ir to kitus jampa. Aš suvažiuojam visi vidurį ir susiskirstom, gerai, nes čia dabar kaip žino, kas kur. Tai jam to gal geriau į žolę, žinot, jeigu ką galėtų ten kursą grupuotis. Jam parčiau ten. Tikrai arčiau negu senukai. Nu panašiai, šis panašiai. Mums dabar svarbiausia mūsų tą susipakuot ten. Tai davai daroma, aš tik taip paklausim. Kaip tu Luglovės laikais? Kuo mus jėmė, tu žaidi horneką, ką nors kitą? Ar taip tik žiūrovas? Ir kažkur kitas serverą bandai. Visą laiką esu pasiūlymam atvers. Gal kokių idėjų turi kažką padaryti, kad atnaujinti tą orneką biškį. Turui, su kokiu aš nemoku atvažiuoti ar kas, ble. Aš tai tiesiog seku. Ble, vienas ekipažas atvažiavo, kur nakui, dar 7. Atvažiuojam, atvažiuojam, čia navigacija esu visą. Ai, ble. Kaip galit suklyst su guminukais, karočiai, pizda? Fatsch. River Coast. Nergi, nulėkti pirmiems tos guminukais. Kaip tas River Coast, kas ten geras? Baigit, nesipykit, kurva, tik jau papai. Tik lepintis. Supratau. O tai kiek metų turi? Gal pilnametis, jeigu planuoja atsitikti, kur ne? Čia nenuvažiuos niekur. Žinai kaip naudžiat? Jo. O, kokie gabals. Sindikats. Eminem splits, kaip sindikats. Esim karančio kolbai, visko kitko antram pakavimui. Viskas, realiai aš galiu to siūs 5, o ne, iš karto pakuoti. Tai važiuok iš karto ten per darbuotojų reikia. Tai kur? Nu,
ten vietą, į patį, kur yra pimpeliniai, tai žinai. Į patį viršų. Pimpeliniai tie, kur plikais kiaušys vakštai. Pro, čia jaučiu geriausiai. Jo, dažiai. O kaip šaika muzika normaliai girdės, ne per tyliai pagarsit gal per... Čia gali važiuot per čia. Pro, tą skylę tipo? Jo. Pusę metų. Tai gal jau pabandyk, sakyk, pusę metų lygia ir viskas. Jeigu šūdų nedarysi, manau, karo čia paeiti, karo čia. Na, jeigu kleperis, tai va, ateisim. Darėlė, važiuojamas kalnas, gal kažkokį tam išklausom. Net negerai dabar šaudyt pradėti. Ketinį šaudą, nu ką jūs darot, kurva? Šau, kad ar aš. Gerai, yra normaliai. Ai, ten toliau yra vietas. Taip, mes susitartavom. Bet čia tai vietinė, eik, nu, kokį reikia ribinčių. Kažkas ginklą nutaikėt, kur? Jo, nu, tai pasimaskavo su ginklų kūrom. Jis darė šakį. Gerai, tai darbininkai tada tiek. Gerai, tu gali paimt mano telefoną, ką? Na. Per vandeną paimt. Tai tegu pasitrauk, visi galiais paimt. Tai dar iš mūsų gali pagoti, kad su varliam tam girdėjau. Jo, teisingai, jo. Jo, labai teisingai. Dabar bandyk paimt. Kiek kas turi varlio pasakyti? Iš tos darbininkus, aš turiu varlio. Kas dar? Dviešiame. Kodėl naujokiai neįdėjai kolbos? Sakiau, neturiu kolbos, tik tai formulę. Reikia kolbas? Tu turi? Ot kokie, jeigu neleidžia, nu? Mes keturi liekam. O ten taip bet aiškiai. Karočia, atsiplokit man už nugaros, karočia visi. Tai pisio, stekam podcast, klaus ką veikiam. Parodys. Helis kažką? Kokias palmės metai? Esi taikykime tuos pareigūnus. Mes čia fotkinamės kračiame. Tai mes atvažiavom tik netraukai, kokios problemos. Gerai, tai darbininkai, davai tada imat, karočia, po 100 metus, 300 kreatina išėlė, viskas yra. Viena kalba, viena formulė. Manau, bus draugų, kur čia. Ir kas turit puškas irgi imkės. Gerai, mes broliu varom jau čia jau į poziciją. Nu, šok už vairą tu. Ai, tu. Tai tėvą aš irgi papakuot noriu. Kur mums čia dabar geriau ant kalno ten? Kas stebi teritoriją? Ten, kur išlipė, nenukristume nuo kalno. Važiavimą žiūri? Mes čia bandom ant kalno užsišlip. Mes ant aukščiausio? Jo. Ar reikia ekipažo, kad būtų arčiau? Yra kažkas? Na, su daktarėliu laisvi, kur privažiuoti? Į pagrindinį įvažiavimą ten. Iš karto apsukt mašiną gali. Mes išvažiavęs. Ne, prieki, tai nevar. Kirčiuonė tas pagrindinis. Jo. Ach, abibit jau čia tavo lievą vietą. Vau, čia jau.
Bet čia nieko nesimato. Ei, kas daugiau metos paėmė, laik pasižiūrėt, ten karočio pizda. Matos. Galit nuo į darbininkų sužiūrėt. Pala, einu iki darbuotojų, dėl įmonės. Tik tai sta pusė. Po kiek turėjo jie pasimt metą? Nu tai po šimtą, kuro čia, blėt, pusė. Vardėpės. Nes aš labiau tikiu, kad iš tos pusės atvažiuos, kur dabar žiūriu. Sako, čia visi pa... Sako, visi pasimė. Po šimtą. Pokit, kuro. Čia stebėt gerą vietą. Kur esi? Šaudytis nelabai. Ai, dabar... Šaudytis čia chuja vėlausi. Noriu visus sudėlioti ir pasakyti. Kur esi, kur va greitai čia? Iš čia jums parinkt žiauri zaibys. Tai ką mes galim pabūt ant info karo čia, jeigu ką paskui leisime žemyn? Aš dabar... Nu, iš nugaros kur va, o ne. Apie pagrindinį įvažiavimų neverta man stovėt vienam, tai pradės pušint, aš niekur nevažiavim. Ką darom, liekam čia ir važiavim kažkur kitur. Tu nugarą, realiai tu pamatysi, tai galim dabar likti čia. Tu bandysi flengint iš nugaros, nes jis reikia pušins vyrėjo tą. Karočiai, žiūrėkit, paskaičiuokit, kiek dabar nakui yra darbininkų, nes su mūsų uniforma. Kiek guminukas jo viduj? Penki. Penki? Penki, jo. Gerai, tada reiškia, vienas iš mūsų pakuoja, tai žodžiu, kas iš mūsų paėmėt, paduokit darbininkų, nes darbininkų kažkuriam... Ne, čia aš. Kolba ir tą formulę. O mes atvažiuojam vieną kolbą dabar. O tai gali būti penki, ar ne, tai turi būti. Iš kito, kitur išvažiuojam. Formelės, atvešiu? Žino, nakui, laibuom penki čia, blėt, nieks neišvažiuoja, kurva, užpiso, na. Karo, čia nieks nesužiūrė ten kurva, nieks neapsiem. Dėvi dėl, laikiai, kiek yra, kiek yra. Nežinau. Kituokit, heli nuvarysi, nupirksiu aš su kurva kolbus, ar ne? Aš viską darau. Jo, jo, tada aš išrektu pakavimą visą. Gerai, aš tuos išžiūriu, palaukit. Išeinu, aš išrektu. Palaukit, išeinu, išrektu. Agirti, jeigu mūsų buvo 16, tai dar būtų reikia 4, ne 5. Bet jeigu čia reikia, aš jau. Jo, dabar sužiūri, kad būtų 4 darbininkai tik tais atvykę ir būtų mūsų 2 pakotai. Tai sakė, išeinu, išrektu. Kad jau pakarto, kai grįš. Tai pasakysiu, kad grįš. Pasakyk, kas apačioje yra, kad sudėliokite vargingai, kad nebūtų paskaitės darbą radijos. Jojo, davai, kebro, karočio, rimtumas šiek tiek, nes blėp, pizda, aš negaliu išėlę ir parkyti ir juos ir ten, karočio, viską prižiūrėti. Viskas gerai, tėvui. Ai, karočio, apsim. O tai ką ten buvo, aš šnekėjau, kad ir dvi lokacijas varyti iš karto. Aš žiūriu pagrindinį įmažiavimą. Tai nebuvo, sakė, kad aštuoni ten, aštuoni ten. Tai pasimt, nematoma, gal vietą savo, žinai, jeigu važiuotum, galėtum iš galo šaudyti. Labai man verta jau vienam flenkinti iš galo šiandien. Nes iki šiandien, kad įdėjau čia matyti, kad šiandien daras vėlės. Aš jau noriu šimtą. Pačioj, Maikė. Jojo. Ai, va, čia Porsche'as ant kalno irgi. Blogai čia Porsche'as, pačio kaukščiu. Ne mum, ne mum. Čia kaukščiu. Nes ten Porsche'as yra už pastato, matai. Sakė, aukščiau jums kalno, nu važiu, taip. Matyt, ant kur iš pastato jis buvo žemiau nuvažiavęs, dabar pavažiavo aukščiau. Sakau, na ką, kai jo čia nebuvo, tai yra dabar. Mums tai tavo net neaiškint, kur čia mes viską matom iš čia. Tai tiesiog, kad išvarėtų paskui. Įsivedė į natavą parodinėjai. Iš čia iki žemės dašautume jaučiu. Blėt, sunki. Nebent čia po apačią, bet ten iki pakavimą tai ne, ne jau. Ne, ne, čia prie vartų. Ne, čia prie vartų. Kur yra visi narkotikai? Drąsiai. Visi pas tos žmonės visi pasiėmė. Nes, kai žinot, atvažiuojant iš apačios, man atrodo, mūsų net nematytų. Iš viso mes nesimatytų. Taip, nesimatėme, seniai helius tušis buvo. Tai taip sakė, nu, baby, gerai, nu, tai galit apieškoti kažkas kurva, jūs nakus. Pasigalt rankas, apieškokit ir padalinkit. Šta, nakus, tėdėkit, viską šta, kurva, užpisat. Davai, šuo atvarkyti. Nakui. Aš senėje pamiršau, nors būna parašo. Viskas baigėsi jau šuo. Blė, dabar neatsimenu. Čiūjau, kad gal kažkur ir klausiu, net nežinau. Gal net tiek, kad klausiu, karo čia sakiau, bet karo čia...
negeri didis, tai urnek. Pusę metų ir neleidžiu. Aš paduosiu darbininkam į rankas, kiekvienam atskrai nešinakui, o mane užpisu. Jojo, man irgi nesu, kur čia kita vyti pasimetę kurom. Tik leperis esi, ne? Aš į rankas kiekvienam ir eis papuom. Nesvarbu, kas svarbu, kažkas prižiūrėtų tą dalyką. Taip, kažkas, na. Kiek viduje turim žmonių su ginklais? Ar jie mažiausiai reikėtų, kad būtų viduje? Ne. Klausiu, kiek yra viduje? Iš išėjau iš racijos, sutvarkykit. Nesigydyk. Jūs tokie amžiaus visi ten lemba kleperi. Turi dachuja laiką sėdėti prie kompų, kai račiu, atmušę tą rankytį. Šaudyklai, karo, čia buvo atvaręs toks 6 metų, nu ne, gal 8 kur. Jis dar kaip šaudo. Jūs ateikit kolbą paimtų. Kolbą tu atėjo. Kurio čia išbį vidiausiai skizai ir darbuotojai. O kur jūs esu? Nu faini, kad šaudi, žinai. Kad tvarkoji pakuoja. Realiai aš pertrauką 2 mėnesius dariau, tai toks irgi mane jau nesams, nu pabiškiai jau dabar, šaudyklą varau jau pradėtų. Tai jau atsigavini. Taip nežinau, kalbam. Nu ką, dar triokštį padarom. Tau mama nepaimsi, kar arba pokočia. Va, varau, man tai. Nu va, lova, ten tavo magija. Nu šiandien aš tom 4 stiklą parinkau. Oho. Aš šiandien namuose, kar čia žvejybą tvarkiaus, nu. Varysim, manau, aš jau. Jis pabėga tas kolbą. Kada čia varysim? Tai jam nereikia. Penktadienį, šeštadienį, galvojam, varysim su šeima, žinai, pabūt prie žiūriuką ten. Su maitautais. Nu, ta prasme, su palapiniu. Na. Tai jau, čia reikės užmėsiu. Ne, į karmą neinu, karo čia neturi ten pažįstamų, karo čia. Aš nepapėjau. Iš šaudiklą ateinu. Tai man viduj būt. Jo, gal būk. Mūsų čia užtektinai. Šaudyklai būna. Kur planą, kaip nuvažiuosi nuo kalno saugiai? Tu va, tiesi čia kur. Sakai, nesusivartysim. Kaip žinom. Norit, gali mes žiūrėt. Šaudyklas, karo čia. Linka. Jeigu nori užsuk pas mane, seniukai į Discordą viršai yra nuoroda. Įmėsiu tuojama ir šaudyklas. Kažkas išvažiavę su puška. Tai mes greikiai puškom išvažiavę. Būtų gerai, kad vien su puška grįžtų ir eitų pakuot saročių. Vienam žmogui yra pakarbių. Čia darbininkai išvarė, kiek suprantu. Tai kurva balaganų balagans. Iš vidu yra čia. Nu, tai visi. Ai. Stengius nesklausyt, karo čia, ką jie ten reikia. Tai išėti iš racijų. Čia darbininkas mūsų važiniai? Jo, aš žiavau. Čia jeigu ten yra kažkam pakuotojai, naikas kažkas pakuotojai. O viskas gerai, pakuotojai gerai. Nėra kam, karo čia, įsim tave, plėčiu. Na, karo čia. Na, aš tai tikrai dingiu pakuoti. Aš irgi ne. Mums naudingiau, karo čia, kažkur stebėt. Negu pakuotojai.
Karočiui, kurie yra darbininkai iš pirmo karto, nakui, pakavimus, net nesiūskite. Jeigu nieko nėra pardavę, viskas, nakui, jokių čia, blėt. Čia atvažiavo kažkai nežinomi kurva, ima marihuana, blėt, po 600 kurva. O paskui klausim kurva, kad pas ką yra marihuana, blėt, nė vienas neatsako, kurva. Gerai, gerai. Ne, ne, senė, nesinervink, tiesiog turėsiu išdalinti visiems. Gerai, aš žodžiu, tai dabar viskas gerai su pakavimu, visi pakuoja, visi turką daryti, ne? Jo, visi pakuoja. Šaki paspaudžiam laikiuką, paspaudžiam sups, graibam. Tuoj važiuoju pašnekėti. Pro galinį. Bramo, kur mano kiauta dingo. Matau, kad pas jumis kažkas netaip. Darysiu kaip moku ir nekitaip. Mes visi skirtingi ir taip savotiškai vertingi. Palaukti dar metus, pamatysim rezultatus. Jokiu kažkas netaip, bet tu neišsiduoti. Į kalbą su tavim, bet vis tiek nepasitikti. Ai jo, irgi matau. O tu žiūri kalinę, ne? Nes dar viena mašina buvo. Čia bagis atvažiuoja prie pat netolių pagrindinių vartų. Įleiskit jūs jo. Jis kilt tarp mūsų į kalną. Pro galą, ne? Dabar leidžia žemyn jau. Visą rūkštį, kur... Jis čia, vaik, tu susidaužia vartas ten. Žinai, kas yra maikė negerai? Turiu pagrindinį įvažiavimą prie Medkirčių, aš kurvo nematau tunelių, žinai, po išvažiavimą, o negali patį labai apsukti. Ne, tai tu arčiau būk čia, mūsų. Šipokit. Tiek tapu. Būtum, žinai, jeigu kas tave gaudys, tu biškai atsitrauksi, paskui vėl grįžiai, taip kaip, žinai. Čia jau renkim po kažkas, kur su tais bagys. Jo, jo. Ar čia jau čia mūsų buvo? Helis čia mūsų? Jo, jo. O nusileidęs. Pasivaidenti čia norėjote. Čia taip garsiai mūsų helis, atrodo, kad skrenta. Ne, ne. Tuos bagius išvydėjo kažkas? Sakė, nusiridėjo. Oi. Darysiu kaip moku ir nekitaip. Mes visi skirtingi ir taip savotiškai vertingi. Palaukti dar metus, pamatysim rezultatus. Jokiu kažkas netaip, bet tu neišsiduoti. Kai kalba su tavim, bet vis tiek nepasiduoti. Sakykit, ką norit, bet neklausysiu. Žinau aš, kad viską pasidarysiu. Ten jaučiu su tuo, karočiai, elektronų pups, koks važiniai. Gali būti, žinok, karočiai. Nes aš su jo, kai buvo taip, ir valė visada. Setting up the app is as easy as compiling a playlist. Open an account today. Blamba. It was our first time in Kyoto. Kurva, tos reklamas, aš baigi numer. Tikrai nebepirksiu, blamba, dar. Taip, on tai reklaminių, karočiai. Ragelė veikiančia, nenor. Jeigu laimim tą kovą, tai ginklų neimam, bet tipo, karočio, pasiimam tavarą, kai išvirėm. Paimsime šitam. Tėmė pozicijas, gerai, būtum, šiuo būtum. Tik reikia taktiškai ten sužaisti. Prieš žmogus, jau simdžiako, ten laikytų, bet tą, nežinau. Realiai užpuštintume?
Ну шо, я кам лямбо, давай, нас тупит, поспаучим, короче, лайкюк. Я бэйк то верима, да, да, 3 пришоктус, типа. Вот, а ты дали стога, 9, 7, ты робишки мажок, и там, кашку лайсвас, знаешь, как ты скрыбус. Бля, байрис дал товар, аж не пакосим. Не, не, мы отворим сау торгу. Блин, йо, типа, байрис, не сушнякам, бет, йо, давар пакосим. Gerai pasiūlė, aš šiaip kitą kartą galėsit tai padaryti, žinai. Tuoj čia baigsis tie pakavimai, galėsim važiuoti. Tuoj baigsis. Broli, blemba, mėgė. Tak nai, nu nori snukį išnešti. Ne, ne. Kaip mane narkanas ištrinės, tiek jis kurą. Tai jau užpušina mus, bli. Karočio, lūš tau, bybi, čia su karočio, jeigu man tą teką atiduoti. Ne, ar be problemų, tėvai, vakare. Ne, o dušą, karočią, ateisiu iki tavęs. Leis, lūp, rapysiu tiek, kad nukrito nuo kalno, sorry, sen. Para, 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 para. Ką sakai? Ko žvengi? Ta klasite, kam neįdomu, nėra su ko pasišaudyti. Aha, nu jo. Dėl to ir siūlo variantus. Blet, šo, sorry, sen, pizza, karočiu, net... Tik nieko nesunakai, susaudysi. Bet gerai, kad taip draugiškai šneka. Kokie išklepinti. Tu taip čia atsargiai, bliam, neskraidyk pirmus. Mes pajakavom, taigi mes pajakavom, bliam, pajakavom, mes girdim. Žinok, jau norėjom kalt. Pajakavom, bliam, girdim. Tas daugumą, tai tikrai jokings. Bet jis prikols, karoči, bet tik užpats kur. Daužo, kur vahėlė. Paprasti ambicingi išgirdo. Davai, šaiko, blembo, nebūkit tokio gnydas pas... O kas buvo pilotskai, tu ten buvai hėlį tam veiksmė? Blembo, kas buvo tas šo? Aptikrovėlį dachuje. Kur, tipo, urnekė? Turime neapsikrovėlį. Tai dėl to jis sunkiau man buvo. Dievas būtų už hėlę buvęs, tai pizda, būtų neštaškė ten. O kas pagrindinis pilas būna čia pas mumis? Dievas, Dauma dabar. Dauma gerai varo, ne irgi? Jo, jo, jo. Nu yra seniai apsikrausiu visur, žinai, kiekvienam serveju yra. O dabar jau pabiškį tvarkamės, taip pat daugiau rauplėjus, visko viskas vyksta, biškį taip plandžiau, žinai. Atsimint vištinyką, kaip drožiame, eina naktis, jis buvo. Kada? Man nesiaučiau. Kažkada, karočiu, čia senais laikais. Ai, jo, jo. Buvai, man atrodo. Ar tai atvažiuos atsaros, ar neatvažiuos? Ai, ne, bet aš kitur buvau. Jo, jo, bet aš žinau, apie ką tu šneki. Taip galvoju, ten susisindi. Jo, jo, bet ten pizė ledas buvo. Karočiu, aš tokiai vertai, čia jau pasiuosim. Nes buvo, karočiu, ten... Idealus pilots. Nu jo. Yra čia tokių, kurio drive pilotų kartais. Kažkas iš viršaus atvažiavo, girdėjau. Va, virš mūsų? Nu. Kas čia virš mūsų važiniai, karočia, man pačio aukščiausiai kalno? Aš. Maikė Šustras, anėta atrodo. Brolis irgi kleperis ant mango, jo, seniai. Sindikato, karočia, pagrindinė šiai, vienas iš pagrindinių.
dar geriau už mane žymiai pasišauk. Aš tai ne, nesu tik šauk. Reik štuką stiklą, štuką plastiką. Kodė? Nu šiaip turėt patiem. Ai, bet jau. Kad tas stiklas ne, lengviausiai renkas, karočiai. Tai ir plastikas, karočiai. Nu tai tą jis sako, nu tai tą, tos galėtume pasidaryti, kad gyvenime nereiktų. Nu jų realiai daug ir nereikti, tą štuką pasidarysi, taip jis daryti ilgam tik. Nu taip. Nu, plastiką daugiau reik nei stiklo. Lepiurė? Jo. A ta, va tas darbuotojas yra su klauno kaukė. Rodais, tipo, ausim? Jo. Jo. Na, tai tas kažkoks nejasnas, kur yra. Ne, ne, jisai normalus yra. Tipo, karočiu, mes kai atvarėm, klausinėjom, kad turi žolę daugiau, tipo, negu 300, nieko nesako. Tada aš žiūrėjau, sakau, nustaigus, kokį vis keliam rankus ir apie sienus ir jis pats padavė, na, kažkas jau žolės. Bet jie kurva pats nesuprant, ką paėmė senį, kurva jie ten blėt ištyžė, kurio yra. Supranti, kad čia balagans atvažiavo viens per vieną, ar jie sako jiems viens tą, sako kits kitą, kad nu, jie nebesuprato, jie patys, aš manau, bent jau tik. Jo, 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 viens pasako kiek, aš pasakiau realiai visiems du kartus kiek, ir jie vis tiek klausė, karočio, ką paimt, na, nu, tai tie pakleidžiai. Padalim geriausiai. Tai stengiamės, seniai, kad padėt, pažinai, nenori visi mokintis, tai mes dviesi, dviesi pastovi ir būsim, karočio, bet čia naudos dar pėmės. Man parūkims. Nu, davai, davai, laikykis. Mes su Helius šiaip pro lokacijos praskaidom pažiūrėti. Aha, okei. Okay. Tai, žinau, toks tai gal ir durnas patarimas, bet tarp mane jau, kur darbininkai būtų antrą, trečią, ketvirtą, sveiki biškai rimtesni, jam gal dar kitą dar čia atduodama. Blet, senė tema irgi, jo, jo. O dabar, tarkim, šiandien nepapuolė 5 nauji žmonės. Nu, tai, blėt, žinai, nu, tai jie vis laik bus ištroškę, bet tai gal, žinai, duokim geriau užsidirbti tiem, kurie jau mum ištikimi kaip ir tampa žmonės. Bet tada, žinai, kokį reik dar čia sukurti, reik sukurti sunkesnį, a ne, ir tada ką daryt, kad reikia... Tai neduoti jam progą, žinai, kažką bandyti, grilpat tuos pačius bankus, dar kažką siūlyti, net taip, žinai, juoda dar. Jo, jo, gerai, gerai, dė. Paplanuosim šitą irgi. O kas užsieimo tais darbininkais? Kas turi dar čia, tai aš tikrai turiu, šo turi, kas dar turi, kaip yra darbininkai. Gal šitą dalyką, tai gal tą dalyką reiktų padaryti, kad tarkim tie, kas užsiem kainom ir taipogi užsiem darbininkais. Ne, gali, gal. Daug. Aš, o ką daktarėlis? Daktarėlis arba idėjų duoda. Arba nebent karočio duoti garbanių, jeigu tu nori apsiimti. Nes garbanius parūkyti nori. Nu tai va, paklausim. Duok kai... man tos darbininkus, nes čia bibis bus kurva. Tai va, ne, šo, ne, davai darbininkus. Jo. Nu ir davai, zabis. Jas atsiskaityt kurva. Bet jau turit gerų idėjų. Paduosit idėjų jums kokių. Atsisakysim iš tai, kad atsižvelgiam, ką atnešat, ką parduodat, kaip dirbat ir visą kitą, atsižvelgiam į darbininkus, kurie nori kilt, kurie nori tik tai retkačius patirbti ir viską. Tai duoti jam motivacijos, žinai. Paskui, karočio, duosi tos motivacijos, galėsi pasiūlyti kokį, žinai, neoficialiką, gal norit susikurti kažką. Prieš aikai judėti, va, tarkim, mane jie būrė eismą, tai davai, taigi tada atsimeni, davim kontaktus, sakom, susikurti bendrą raciją ir judėti, kaip vienas atvarė, sakom, nieks nejuda, tai žinai, nu. Gerai, paštekėsim vėliau dabar, biškį toliau, nes, karočio. Tai gera, nu yra, ne? Jo, tai geriau pašnekėti iš užpelę, kaip man būtų. Tėvai, nuskris su Heliu ten, kur norėjai virti, parodyk tu man. Čia tai nachu, nu galėt, nu, achujėlai. Karo, čia patys reikia toliau raciją dabar geriau pašnekėti, karo, žinai, nubūdų. O kai atvažiuos kažkas, nieks negirdės, ką sako. Ne, 2-0-0-2 to. Kurva, kurva, nachu, aš taip įdėjau. Kažkai neapsisprendė, na, totaliai jie, karočiai. Mūsų helis perskrenda, ta ne? Ne, mūsų užtankoje. Turi numuši aš tave, ta helis. Ai, čia gal vietinis, nes skrydai jums dėl. A tai, karočiai, helim? Jo, matau. Jo, tu apačioj. Čia tarp eglį tam? Jo, čia tokia skilė yra. O nuo viršausio nušauti gali? Ne, šo parskrido. Šo, na, tu ką darai? Čia, na. Eik, tu, na. Pimpaliai yra.
Sonia bėra. Aš esu. Yra, yra. Nako, man čia kuo toliau to baisiau darosi. Tai jau čigono Latvijos. Pizda, nako, jie verik patys karacijai, karočia, sakau, blėt, nebebazarinkit, karočia. Taip, pok, sako, bent pašnekėt, nėra ką vykti. Po viską jau čia eisim pašnekėt, karočia, sapnuose. Tai čia labiau tokia vieta plenkit nuo kalnų ir taip toliau. Bet čia, blėt, turi jau būt patyręs, nako. Jo, čia turi būt, na tai dėl to ir sakau, čia turi būti. Realiai po vieną žmogų mašinoje, kiti turi būti krūmose. Aš tai karo čia... Ach, aš prasidės veiksmas, aš jaučiu tuoj svičio fradį. Racija. Kaip sakai? Aš manau, jeigu prasidėtų veiksmas, išjungiu raciją. Blet, nevarkė. Kad ir rieki, bent jau supranti, kur kartais būn žmogus. Nu jo, bet supranti, kaip jis ten pastovi tą spaudimą jausi, tai na, kai tu išsiblaškęs baisi būti. Nu, bet kai nežinai, irgi tau pizė gali būti. Nu, tai. Nu, šiuo atveju, tai mum, kol matom, čia mum gerai. Tai tik nesapšaudysiu. Bet nusileistume jau pizę. Emi, kuri. Taip, jau pačios taip pat. Tau sako, Bergiona. Bet jau čia pradžiai galvoju, kuri ta, jeigu ten būtų tokia pat situacija, tai čia nuo kalno galbūt reikėtų varyti pirmą. Blėt, nu. Bet reiktų nenu... Spėltas. Čia, tik manau, Bibi, žinai kaip čia būtų, ne? Būtų, kad pradėti šaudyti... Aš irgi skrendu. Krenti, nach. Nu, ant lobby krašto negalėtum eiti. Nu, ką žinok, neturim. Aš kom ginsit? Ne, bandai. Gerts gabaliukas tas, reiks saugt. Blėt, reik, karočiai, kažką pakitalo dar nusipirkt parūkimai parvo. Ta prasme. Nu, kad rūkyčiau, čia va mašinoj niekur neišėjęs. Blėt, varu pat net pasakiratų. Man nepatinkti, o vaipūkai visokie kujaukų. Tai man irgi nepatink, bet kur kartais, kai čia reik prakimarint porą valandų, na. Už visą ten sėdėt, blėt. Ir drug, žinai, ant to momento išeisi ir kurva prasideda viskas. Nu, blėt, jo. Dažniausiai taip įbūdžino. Blėt, nei kartai taip nebuvo. Nu, nusidėjau, čia parkai ir apie. Nu, man tik sekdavos, aš geriausiam ekipažė vos nebūdau, kuročiai. Nu, blėt. Kartą su Moizu judėdavau. Nu, jo. Tai ten pizė kokių... Fintų pizdavom, karočia, apažiuoji, visus daužai išėlės, karočia. Jis gerai, žiauri gerai vairuoji, va tas zaibys. Bre, jo, gerai vairuojantis, kaip pažiūrė, ir da gerai šaudantis, čia pizda yra bomba. Ta prasme, jis kai vairuodavo, gali nemokantį šaudyt, karočia, nušaudavo. Nes taip iš pasalų atvažiuodavo jis, karočia, pastoviai. Kiek pakavimo liko po kūram? Tai jo, aš tą patį irgi sakau, kad visą laiką geriausiai nepult, karočia, iš aplinkui kažkur žiūrėt, kuo tyliau atvažiuot, karočia, prie jų ir tada lipi greitį šaudai, vėl šokį mašiną, kai pamatą jie, tai vėl iš kitus pasis atvažiuoja. Čia va, tronsu va tam dalykai ir skirut skaru. Tai realiai jam poršas garsas, ypač kai kalba. Bet mes varydavom su M3, kuris neperšo namus būdų. Per daug šokinėjau, užtenka, ročio, nebedarykite, ročio. Jau, užtenka. Jau, biškis, tu mažina. O, kurva. Prisiperka tų bambų, nako, nes žino, kas daro. Gėlis. Iš įpratimo, biški, paspaudžiu gazą, užsikūrė, čia žinoma, automatinis, ročio. Na, na. Ką aš tu gėlis? Tanka va naviniai. Manau, kad mum reiktų apsukt mašiną į kitą pusę, nes pro tą pusę neį aš įvažiuosim. Pat jau jokas taikyti prieš portą, kad jis. Nu, bet pabudyt. Nu, jokai, kur ragausim. Ir lengviau išlip bus. Tai kopijuojama. Mhm.
Aš nemanau, kad mums lips į kairę pusę, mes išlipsim iš dešinę. Dabar jo, nes aš per artekmens. Dabar jau normaliai turėtų išsilipti. Arba, jeigu žinai, skarsą mašiną. Bijau, jeigu tvirai, aš tai bijau pamėginti. Aš galiu, aš galiu. Nu, pabandyk. A, taip ir galvoju, kur ištas. Vakaris, dar esu. Čia dešinis rotus padėtum, karočia, ant to. Jis iš sindikato, ne? Jo, jo, iš sindikato. Kraščiuką, matai, kur pakilęs yra. Mm. Tai jūs virš mūsų. Ne, aš su Elio. Ne, važinėj su mašina virš mūsų, ant aukščiausią kalną. Mes. O. Jo, seniuk. Matau dar gerą vieną vietą. A, jo, aš tokį nustumsiu. Faktų. Matai, ten mum už nugaros, karočiai. Jo. Man ten visai pochų vieta. Karočiai, man atsilieva mašinoje, ne? Man sakė, nušau tave, karočiai. Ar jums tai sakė? Tėvus, nu. Reikti, na. Tu sakai, nušaut mane? Sveikas. A gali dabar tave pastumti, karočiai? Pastumt tau, bėžiai. Gerai. Pastumt, bėžiai. Mes, tėvai, jeigu virta, nereikia, nu, karočiai, nelabai turim. Taip, šešis. Turėjau šiandien dar du. Varom ten? Kur? Ten, už nugaros. Galim. Jo, galim. Blet, virta irgi reikia pastoviai. Ja, tai, galėsim, rasi, nu. Nes čia, kol nusileisim, tai pizda. 14, nu, tai davai, 14, saugus, 6 vertų. Būtų toks brangus virimo praradims, karočiai, pabandyčiau ir viens pavirti kada nors. Ne, jaučiu, dabar net neapsimok, karočiai, to virimo vienam daryti. Nieko platno neduotų už tą virimą. Čia mums čia va pats geriausias variantas. Realiai, karočiai, ampas 200 ten pakavimo bus. Tai nedaug. O, čia jis geras. Čia belia kaip seni. Vis 300 beveik matai. Labai nedaug pakavimo, tai aš nežinau, realiai ar... Karočiai, jėk, vis tiek pakojama. Neprikolink, na. Pakojama, netu. Jo, viskas, susivarom, karočiai, turėsit pinigų. Gerai. Jėk nedaug dėl to, ką mėtos neturime, net. Čia visi to šios. Iš atsteku galim pasirinkti. Karočiai, nebūtų zaipys, tarkim, karočiai, šiandien nepakuoti, o kitą dieną, tipo, įpys pilnai ant tampos. Geriau pasidaryti didelį pakavimą vieną. Davai, okay. Tai darom, tai ką darom, karočiai, sprendžiam, pisam virimą? Tai verdam tada, jeigu reikia metus, jo. Ateina šešėlių valdovas. Tai galim tada bandyti, ai, bet čia plėti, bibis bus. Jo, bibis. Na čia, kur tu siūlėjai. Ne, čia tai bibis, bet karočiai, žiūrėkit, o jeigu padarytume pakavimą... Varom į kortus ir tai kurom. Ne, o jeigu padarytume iš tikrųjų pakavimą observatoriai, na. Plėtė, tai na. Bet mes neturim gal tiek apkabų po 20, ne? Ne, užspausti. Realiai, karočiai, normalioj šeimoj pamatytų tokius, kur iš karto atpistų protą. Bele, kaip? Šo, blėt, užsimk vietą ir pastovėk normaliai. Čia dešinė ranka taip elgės. Gerai, o jeigu tarkim darytume, žinot, kur virdom anksčiau visą laiką prie CBD tipo to. Agonas tipo. Jo. Galėt ir net skirtum arba užtanką arba agoną. Bet su jo to bambaliu tikrų pabėgti kaip lengva jaučiu per kalnus. Bleis gerai bar. Ir šiaip jis šo gerai vairuoj, karčiau. Kokių dar pala populiarių vietų yra? Bet čia tokia daina.
high ground, kad būtume. Toj, pala, pasakysiu vietą. Blet, aš realiai sakiau niekada niekam nesakysiu, bet kartais taip truks, nahai, nu, blet, zibala, žinai. Ne, 2004 zoną. Iškenčiu, karočiai, vis tiek reikia. Aš norėčiau, tai čia da chuja apie įsprodą, bet tai pohu, man, kurojau. Ne, neapsimok, nes, karočiai, tėvui tada nepatinka. Yra dešinė ranka, žinai. Dvi. Taigi žiūrės. Atsimeni tą devynį. Kad jie patys devynį buvo pjaut, pradžiu. Kažkada važiavom, bet negalėjo ten. Ai, ten ir tai. Devynį, šeši, du. Ja. Pats atsiavo. Baročia, blemba, nežinau, tuoj pasakysiu skaičiukus, matot, kur yra 2004 lokacija? Nu, korcai, korcai. Ne, ne, 2004. Tai ką nori, ne? Žemyn tokius eina nuvažiuoti, tokia kaip, blet, kanijonas. Tai yra kalnai, ten yra belengokie bušai, grūmai, ten pizdakas, belengoks yra šiaip. Seniai, ta prasme... Sena lokacija, ne? Yra du... Ne, daktarėlė, ne apie tą lokaciją išneik, karočio. 2004, pažiūrėk dabar, pasą. Kaip į to tokio tirdelio, ne? Laipto. O, čia ant kalno, karočio, grinai. Kalno, jo, žinau. Ir iš vienos pusės tik tai gali atvažiuoti, ne? Jo, vieną pusę kalno atvažiuoti gali. Ir realiai, karočio, gali tik tais iš pusę kalno pusės išlip, karočio, normaliai su ginklais. Aš esu, ne, eis, virtu. Eis, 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 eis. Iš čia tėvo įlanka, to, ne, tokį yra. Ne, ne, kalno, kalno. Grinai, kur, karočio, 2004 ir... Pažiūrėk, va, matai, mums už nugaros tas aukščiau. Atrodo, ir po dešinę šaką link bėgis. Tai ten. Jau aukščiausias, blek, kalnas, ne, užbaigis. Jau aukščiausias kalnas, ne, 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 tai mažas kalniukas. Tripo, jo. Pamatysit, pamatysit. Kol išmas. Čia jį darom, atrodo, čia nacho, atrakysim jau. Ir jeigu reiks pabėgti, jis pabėgsim, kur. Jo, seniai, karočio, baisiai sunku, nes tikrai daug yra nemokančių. Kaukų trijų kokteilių, ne? Nu, blek, trečias tikrai kadai. Ką tu? Man tai, blek, pasigirto. Kaip tu gyveni, karočio? Bamba. Gerai. A, tai gerai, tai dabar kur jis apakama bus varančių mėgot ar ne? Ar norit būti? Blet, aš tai turėčiau varyti. Aš ant 12 eisiu. Tai realiai, tipo, iš dalies dar būtų koks 14, ja? Nu, dar valandykį galėčiau pabūti. Eis ant žemės. Bak ir pan. Jūsų pakaus? Per ne visu. Taip, seniai tikrai, kol išmoks, tai faktas, kad čia sunki čia biškina. Jie, yeah, supranti, kas kame bėda, kad nenori jie mokinti. Atsimeni, kleperi, tą vietą? Kokia? Atsimeni? Kokia? Va čia, žiūrėk, kalniukas yra. Matai tą vieną po kairę mums tiesiai. Nu. Ir dar kairiau biškiai. Nu. Da, va ten. Čia labai sena, karočia, lokacija. Ai, nu. Jo, tas kur. Atsimeni, ne? Jo. Ir iš vienos pusės tai galėt važiuoti kitoj pusės kartis vapščia. Bet tai klausimus, atėjo vanai užvažiuos? Tai jo, užvažiuodavo visą laiką. Užstumdavo, man atrodo, ne? Aš irgi taip atsimėjome, galvoju dabar, kad mes padėdavom užvažiuoti. Bet šiaip da važiuodavo arti ir paskui tik taip pastumdavo, biškiai. Bet šiaip sutvarkyti jį yra. Jau į tavo pusę kaip paruošti? Tai va, dizelis, karočia. Gaudas gerai, karai. Tėvus šo irgi gaudas. Neblogai. Čia lau dar sėdė? Būt geriausia, tai sendi kamai strautos bus. Daktarėlis irgi tai labai gerai gaudas. Jeigu yra suruošti, tai negalėsim. Yra čia to tokių neblogų, bet yra tokių. Mes tai broliai čia sėdėm. Broliai šiaunuoliai, viskas normaliai be abejo. O tai lau, kieno yra brolis? Šo, ne? O nežinau. Man atrodo, šo, jo. Nežinau, žinau. O čia vai, kiek dar lyg? Pagavimu. Jo, viskas, man atrodo, ten keli likę, kur da pakuoja ir viskas. Suprantu. O tėvai, mes iš sendį negalime įsitraukti. Tu ateisi. Tai dar ten liko vidu. Pufas irgi, jo, tas irgi. Tai pufas. Nepastebėjot, kad dizelis, kuo toliau, to mažiau žodžių pasako. Tai šiaipingai.
Tai jau, jau, jau. Prisigonginai, kad čia. Blėt, bet tu seniai pasakai, kiek kitaip, kaip jis taip gali pakelti. Eik, tu nuok, jis kurvas stipras, bim, iš dievų, da. Seniai, čia jau, čia jau lyga yra, žinai, kai tu nebejauti. Ta su klauno kaukė baigė? Nu, jau. Ja, man padavė. Tikrinat jau kažkas? Čia kažkuo apie 15 pakavimo turi. Tai ką dabar veiksim? Virsim. Čia ant to kalno? Jo. Ja. Na su klauno kaukė man nejasnas kur. Viskas gerai su to klauno kaukė, neapsikrauk. Ko jūs čia prakaituojat ramiai, ramiai? Ne, kiekvieną apsieškam, kad ir antrą kartą dirbam. Esu klauno kaukė, tiek aš tik brolis gerai žinu. Kas toks yra? Kakarotis toks. Ai, na. Kakarotis yra čia. Na, na. Dėdė, jo buvas. Tai jis tikrai nebus. Kažkoks ne jas. Grandmasteris, ane? Jo, jo. Ble, galėtų greičiau čia judintis, kurva grafsytis, nankai. Nu, pas mūsų senė tikrai jau to tokia komplektumą nėra, kad greitai mak susidėjai dingai, karačiu. Reikia atsakingų žmonių tam. Kausimas. Senė, supranti, aš to pasakysiu tie šviesi, kad ne visi nori mokintis kažką daryti, žinai. Jam gerai taip kaip yra, karačiu. Tai čia kažką tu gali bandyti, nori, nenori. Bet dabar žinau, kad atsirado, kas nori mokintis, kas nori pabulėti. Na, tai daug dievė, ką žinai. Bet... Yra dabar, matau tokių žmonių. Aš sakiau, nieko nebesakysiu, bet kartais tiesiog neišina. Ne, negali nesakyti. Ja. Bet pratrūks patį žodžių. Ai, aš šiai dachuje kartu norėjau sakyti, nieko nesakysiu, pohui man. Tai palauk dar biškai pabūsit. Ai, mes su broliu, va, tad pradedam šnekyt, kai yra čia. Iš karto strateguojam kaip ką, kur kas, tada nugrybėm tas mintis ir pokažiūrėjom. Kaip gyveni? Mes kuriam planus, kas, jeigu ką. Jė. Tai šiau žiau namučio, ne? Ne, dar ne, baigia pakos, man dar baigia. Ne, visą darbą, ne? Dar ne, baigia. Tai kiek čia virus žmonių? Virus, tai 6 žmonės, kai yra čia virus. 6 žmonės virs, bet jeigu rasim dar darbininkų su daugiau busų ir savo rinkinukais, ką mes vakar ir radom, tai tada pajungsim ir juos, kad jie atvažiuotų. Bet jeigu mūsų virždvatskė negali būti. Mūsų nebus virždvatskė, mūsų jau 2 ar 3 atkrito. Aš jis jaučiu pirmai. Nu va, atkrenam. Leidai į darbą rinkuose. Tai surinksim tą 12, karočiai, ir daužysimės. Na, kaip gaila, nako, 10 jau paėti užpisa. Prie kasinkėse nevažiuojam. Blėtas laiks, tai na. Jūs jau galit ten varyt, karočiu, okei, tipo mes čia sužiūrėsim tą situaciją. Pala, reikia nuimti pinigų darbuotojams, kaip supratau, kas čia vyksta. Jo. Tai, nu, tipo, po 10 štukį duodam, čia plus minus. Kiem štukų, dabar atsiskaityt, kiem štukų reikia. Ja. Ir dar tam, karočiu, kai vakar virė savo reikės mokėti už vakar tarp. Nieko neatrašo, tai jokių, nakai, mokėjimų pavėdimai. Ne, aiškinu, kur reikia parašyti, jeigu norite pinigų. Tam su klauna kaukė galit sakyti, kad aš sumokėsiu, karočiu. Vėliau. Tai jeigu sumokės, tai sumokės, va. O jeigu turit šaibą, tai galite dabar sumokėti. Šiaip jūs ir virt gal ką? Ar čia yra jau vyrėjai? Abibi žino, jis man čia dar 4 laukia, gal jie norėjant vyrėjai. Šiaip dalina, aš nežinau. Daug norinčių keisto, nahoj. Žinau, kaip bosai. Bet mentų helis atskrido. Matė visi su gėkojus, išskrido tiesiog. Pamatė to, jie žmonių buvo įsikaratė, įsigantą. Jė. Galvoj, nu... Gal žinai, mentai mėg. Galbūt. Bet vakar ten YouTube į video kiek buvo.
Tai ten visą bada surinko kurvą ir važiavo. Jis to nakui kiek mašinų įtokio. Toks nusileisko. Kutur. Šitą helį greičiau. Blėt, jūs net nesupranta to malonumą, karočiu, su teku lakstyt į SW. Ostalė, vai. Tad teko neturės, čia, čia geriau negu ta, karočiu, šo, kaip jinai ėma, na, kai man viskas baigia pakavimą. Nusdarė. Jau, jau, ar baigia pakavimą? Gerai, kad jis išsipavaišė. Man atras baigia. Jo, viskas. Kas ten dar neįmetė, tai Helė? Tai kas dar neįmetė, tai Helė? Blamba, tos reklamos vemsiu. Bonis. Fala, calma. Bora. Tai kažkas paimki troną. Tai etronas ne... Nu čia tai pizdėts. Blėt, susumaišė biškį. Jau spazinimas yra mini automatas. Tai... esi džek? Jis turi, sakins, kad jis yra mini automatas. Biškį norėjau, karočia, svirtelę net, net patraukt vieną, bet patraukt kitą. Čia važiuoji? Provokacija. A, tai renkamės kažkur visi ir iškart važiuojam į laukti. Jo, kazino parkingio, jo, jo. Jo, būtinai tik reikia susiskaičiuoti. Tai kazino parkingio, kam reikia nusipirkit ten rinkinuką, mechanikus, kviesi susitvarkyti. Žiūrėkit, kad šeši darbininkai būtų 408, tuos visiems pabūtų. Sužiūrėkit tos dalykus. Ir kas, karočia, varo mėgoti ir kam reikia apkabų, tai pasirinkit iš tų žmonių apkabų, karočia, ne? Nu, man kokių trijų reikia. Tai jo, tai jūs tenai susižiūrėkit, karočia, vietoj. Tai dar nieks neikit mėgoti ir pasidalinsit pulkom, nes tam gynybos reikės apkabų. Oi, tu nakui, nestoji, kūrų. Labai skūdį. Nu, blėt, jau kol nuo kalno nuožiavom į 100 km lemenės 120. Blėt, pas man tik 100 km. Tai du kartus įpisai kažką. Blėt, aš, nu, karočiu, dabar normalis įsimsiu.
būtų gerai davažiuoti iki Kazinkės, karo čia, kad mechanikas pataisytų. Gali pervės porą štukų. Ai, tai jis davažiuosim, drąsim. Tai, tik atitraukiau karo čia ranką. Bled, jis reklamos, aš nepagaliu. Noriu to, kai ką jis jakį pasakyti. Hebra, gal kažkas turėsis pistoleto apdabų? Prastus. Aš kažkiek gal turėsiu. Ne, nu faktas, jeigu sako, kad tipo yra norinčių, tai tikrai norą, jeigu turėsi, visi išmoks, karočiu. 22 turim, bet Marijas, karočiui... Žinai, tokias šaudyklas turi vaikščiot, o iš mafijas tai nieks nevaikščiot, karočiui. Ne, Marijas turi to atsarginių, karočiui, ką tai. Bliet, kaip nachui, jis čia velkas. Aš turiu duok, man jis visokit nereikia. Na, pažiūrėsiu. Davai, pažiūrėk, nes aš noriu apie kemą apkabus, tiek turėtų. Reikia nors kombo, tai instrukcijas parduoti, karva. Aš turiu, karočiui, da, jeigu reikia. Nedaug tik 4 sienų. Aš turiu tą, gal 20 ar kiek. Gerai. Į helį meskit karočią apkabą. Padaužysiu nachą mentus. Visi juda. Nu, blamba čia. Jūs ten helį tik pasaugokit gerai karočią, nes ten yra viskas. Ok. Dabar klausimas, bus dar būtum jau? Ar jau keturi? Tai tavo nait paimta, ne? Ai, heli, ir mes. Blėt, nahui. Kur tu esi? Kazino aš, kitali. Aš važau pinigų, tada tau nuimt, ar tai jau turi? Paži. Blėt, tu pinigų, ar ne? Blė, gerd, gabalik, nu. Blė, reikia. Čia kam sakai? Palik, tau, darbininkam. Noriu tau kai ką akis į akį pasakyti. Žinai, kodėl turėjau tai padaryti? Žinau. Sena gabaliuką, bet... Ok. Pripažįstu. Jėkis tau sakau. Tu, košas. Meta. Palauk, dar vieną įtraukų nuorys. Tai viskas jau paskutinis, šia bus šešis, ir jis bus ištraukti. Nušluosiu tave. Turi dvim... Rekinokų turite? Turi dvim du, da būdu... Dvim dvi kulkos turi paimto, visas? Ja, paimt. Juodas, helis kažkas. Tai mes žinomės mechanikus, tai tam. Broli, turi rinkinuką, ne? Ai, aš karočiu. Ir tu turi. Sutvarkyk palaudvės. Karočiu, kas ten iš mūsų iškio turėjot vieną busiuką virimai? Gaubli, plecki. Ar jie išvarė jau, na?
aš galiu paklausti, žinau, kas turi porą irgi bus. Tai jau esi, kurio vietoj. Kiek aš turėjau dolerių? Čia, karočio, prie helio, toj pakelis. Kiek aš padau tempį? 100 dolerių. Nu, paiksluokit mano subinę. Tai reiškia, tada tik 5 busiukai, tai virs naipo. A tai paskambit, paklausti dėl busiukų? Kieno? Nu, draugs turi busiukus porą. Metas. Turiu apkabų papildomų? Ne, man pačiam reikia 10. Mūsų čia visi jau sumažiavę į tą kazino. O tai paskambės? Nu, sakyk, kad reikia vieną vaisuką, nu. Gal pavirt norės. Kurie čia eina primėk? Tai noriu suskaičiuoti visus, kiek čia jūsų yra. Vienas darbininkas nuvažiavo su pusiu kocetonu. Kas čia dabar įmėgot, duot man kūrą tarp kūrų? Padūsiu apitoną. Nu palauk, dabar skaičiuojamas tuoj. Čia mūsų tik tiek, nu? Ne, palauk, du išvažiavę, dar dizelis nabėgo į chatą. O aš praktikantas. Jo, tai gerai jūs. Dar vienas mašinai matau sėdė. Ai, nu tai va. Aš manau, eisiu primėgti. Čia duok dizelį tada kūrų. Tak, dizelis. Tai, palauk, skaičiuojam ir duosiu. Žiūrėk, aš naudosiu, kur aš šaibu už tą pakamą. Jisai primygęs gali būti čia porą minučių. Čia čia man kaip žibuoja nuo tų mašinų, tiek daug. Čia čia irgi duosiu. Pasitraukit, man. Man duok, bet. Man, dėkui. Nu tai tada, tai ir žaidžiam su penkiais tada karočiai, taip, ne? Kur yra dar tas vienas, sakai? Nu jau, kas galėjus, yra rinkinukai, bet aš vieną, aš paskaičiau, karočiai, aš turiu dar du samagonų, tai samagonų rinkinukai. Ateikit visi vidurį, čia suskaičiuosimės. Tai bus ta 5 metus. Aš tai varau primi. Davai, kelias. Tai daug kulkų man tada, tu neturi. Aš SMG tai neturi. Ai, ne. Gerą rinkinukai. Varom pasidėdami. Nu, kas 5 turi 6 metus rinkinukus, sen? Neturi 6 busų. Lygiai 12 mūsų. Nėra busų. Ne 6, karočio 5 metus ir... Tai gal dar 2 busų, kai sakė busų, ne klepė, ne? Ne, primėgtas sudraukas. Tai gerai, taigi tada užteks 5 busų, kas tarko. Galiu pamatyti, bet net. O tai dar vienas toks busikas mažas, juodas, nėra? Na, važiavo, pirkti. Satana. Oi, palauk. Mūsų lygiai 12. Tu durnus. Alio. Turi 6 busus ar kiek? Turiu iš viso 7 busus, seni 5 yra metos ir 2 yra samagono. Nu. Nu. Tai tokia pačia, va buso neturi. Nu tai turiu, seni, tai paskaičiuok tu pats, karočiai. Yra vienas išvažiavo, vienas. Išvažiavo. Nu. Minčinas. Tai tu 6 rinkinukus turi. Nu taip. Tu paskaičiuok, kurva, kiek... Karočio... Tai tu pats paskaičiuok, kiek yra 3 busės. Davai, nediskutuokim. Gerai, suprato viskas. Nu tai supratai, kiek matematika? 3 plus 2. Aišiai, įsikalnėjai, karočio, specialiai, ar čia kas yra? Viskas, šo, pala, ramiai. Tam klaunui sukaukiu. Karočio, yra busiukas vienas. Yra vienas busiukas? Jo, reikės nulį pasimtų. Tai dviejų darbininkų dar reikia. Tai gerai, yra 4 darbininkai, reikia dviejų tą darbininkų. Yra dar 2 darbininkai čia. Rašė kažkai tada, čia įtą, kad duotu atvaro. Kad rėtė nors... Išsintėt namo, kad nors skaračiai iš... Kailiai, tai mūsų 11 skaračiai liuka, nu bohu, jisai gyvūna visiems. Ai, čia šo, davai, na, nu reikia. Aš irgi, bliat, mėgot neįnu, nes kad padėt, na, aš jau senai mėgočiau. Tai nesiuožiuok, na, matematikai... Nesiuožiuoju, na. Taigi, bohu, jisai maišas, jisai maišas, bohu, gerai.
Tada reik bent jau vieno darbininko, karočiui, man mačiai gaut, na, kaip tik mačiai nuopas. Dviejų reikia, ne? Vieną. Rašykite dar čia, aš... Vieną ar dviejų? Taip, vieną, karočiui, darom penkių už tai. Tu esi derinti. Kažkokia merga, ką tik iš kalėjimo šėjo, galiu paimti. Darykite. Ką darai? Šuo būsi, karočia? Kur tu esi? Galia, tik išvarysi, na, ko rimtai? Ne, jau čia toj, biškai apsiraminsi ir grįžk. Manau. Normaliai čia? Ble, neturiu telefoną paskui. Aš jaučiu į numerį. Gerai, užiūrėjau. Tu tai nepašnekėsi, kurva. Pagirdi, kur tu nakui manas tripaką, blėt, praganiai. Ta prasme, pas tave, jeigu yra ieškomas naujas direktorius. Nu tai, tai nakui, tu ieškai direktorius. Kas čia? Kas komplikuota yra? O tai nakui, tada tu ieškai naują direktorių, man papasakau. Nu tai, aš žinau, kad tu asmeniškai pati neieškai, o tai kodėl yra ieškomas naujas direktorius? Aš irgi noriu. Nu tai pakaitom biš, aš žinu, nu davai. Tai tu nahu. Tai dar yra ieškoms direktorius ar jau nebe? Tai čia reikia grįžti. Ne, aš nebe. Gerai, karočio, pasiklausė advokatą, karočio. Bet jeigu pisi protą, karočio, iš karto perspėjai pakasi. Kur jis yra? Bet taip, tėvas jisai nahu nesimpina. Dėvi dėl, karočiui, jeigu jinai mano stripaką apkaganys, tai nahu, dėvi. Bet aš matau, kad mūsų kurvo dinksta, bet sveikinimo, nu tai normaliai. Tai maikis nori kešo pažiūrėti. Nė, tai visai gerai, kaip ir atsiskaičiavom dvilį. Tai aš nežinau, karočiui, taip ablėti, realiai... Dabar vienas darbininkas atvažiuoja ir galim pradėti judėti, karočiui, taip. Reik vieną darbininką tiesiog. O tas su busiu kursi. Na, kažkas važiuokai su manėm. Yra tenais 408? Kažkas važiuojam su manėm. O, tiesiog nusprendėt, kur norit virti. Galite muziką čia kalbų reidės, tai... Aš nesudaužysiu. Galėtume su tais busiukais važiuot pabėgti. 408 nieko nėra. Sėskite pas manį į mašiną kažkas. Kaip žino, jie parašė mes 408 lokacijai. Ką to mašiną? Neturėjo ją. Leido šią valandą. Tai bus, tai bus, na, karočiui. Nu tai, blė, tai ruošiamės dėl to, nes nuo kuro. Ir žiūrėk, iš 16 liko, karočiui, 12. Jo, nes vėlų jau, žinai. Jo, jo. Jo, jo, važiuokit, bet... žinai. Žiūrėk, karočiui, bet... Reik dar vieną busiuką, žiūrėk, grįžtant. Čia darbininkai. Sidaro. Turit kontaktą to žmogas, kur išvažiavo, ne jūsų pažįstamas vienas busiukas. Ne, ne. Parašyk, žinatą. Aš manau, aš man dar tik tai grašiu, kad 601 gavo pulkų ten kažkui. Jei, jei. Ko jis atvažiuoja? O ko šis? Nu tai gerai, karočio, tipo, jam pasakysim, karočio, lokaciją, kur, karočio, galų gali... Bet tai palaisi, 601 mieste gavo kulkų važiuodamas su busiu. Tai gal ta stovėjo, kur vaikatos ten? Gerai, ko trūkstamas dabar? Busiuko vieną, ne? Tai jo, vieno bus super realiai. Gerai, kas sakė, turės jį? Tai dizelis išvažiavo paimti. Ok. Dizelį tu išvažiavai paimt busiuką, jo? Ar važiuoji? Zajabys, maladies, gerai. Jo, prie bikerių galim susimytinti su busais. Imti tada visi busiukus. Tam dar vienkai. Karočiui, paskui, kuris laisvas. Va, čia žiūrėk, atveš busiuką. Ai, va, jisai grįžo.
Prie baigėlių važiuos, jau. Prie baigėlių. Septynė. Prie baigėlių. Kada nai, prie baigėlių? Tūkstantis. Tūkstantis septynė. Kur tavo lo atronas? O jūs ten dizelį su briusu galit važiuoti irgi į baigėlius iš karto tą stabutą? Okei. Davai. Pusą vairuos. Čia dar vienas busas, laito mergaitės to karo nepakurėlių paėm. Jo, paėm. Jo, jo, va, sės turiu. Ir čia pas mane jau mes dviesi. Degano dar reik. Mum Porsche degalinę dar reikia. Žia, tu persės, ko aš varu rūkyti. Pusikus, aš važiuosiu į kalną. Kieno čia tas mersas? Ir pusikuodžiu. Juodas gelikas, kai darbuotojas yra. Aš šokio ročios skaičiavai. Nakai tu, blėdžiu. Aš tada klausiau, sakau, kurva, kiek busų turim? Sako, šešis kurva. Sakau, tai kodėl negalim naudoti šešių busikų? O kurva turi, nesakai, kad ten naminės, blėdžiu. Tai neprisiskaičiuojamės, kai metą verba. Tai aš sakiau samagonas, jen. Tai va, tai nakai tu skaičiuoji šeši busikai, jeigu tas busik nepriklauso prie metos, ne. Tai aš susimaišiau senė, aš galvau, kad turiu... Ir man esu visai. ...šešis metas, nu tai taip, bet tu ne... Mūsų kelias prie tų, ane jo baigerių. Aš nusileidu. Aš čia sustosiu autostradai degalinį, jeigu ką greit. Ugaja zona važiuot, ar čia per kakelį? Mama jau tik labai tyliai jūs čia visi, nieks nenori pašnekėti. Nu kaip nori, gal nevažiuok tiesiog. Ne, aš neku, pasiukus kaip. Dar vilgas būsime. To išgavo, sveiksiu visus užtumtinus. Aš juos. Kiek aš galėjau dolerių? Tada reiškia, karočio pasiukai per žirkį. Kiek aš padau tiek? Pusiukas, važiuok su manim kitas. Paiskokit mano subinę. Alau, kad tu kitą prūkstį pasiukštį. Tai gerai, nuvešit, aš važiuok šitą. Nu dabar važiuosim klepinti visus.
varom mes dabar. Visą tą savo helis, na. Aš jau nejudėsiu. Kairiau, su kairiau. Kas čia buvo? Pala, mes užėsim džeką, instrukcija 7-5, kai jo? Kas buvo? Duoj, metikus iškečiam. Sukritam mergaitę, na, kaip iš kažkas spaudu. Kažkuris buzikas. Mergaitė sukrita. Jaučiu, nu, nusilvom. Kaip tu, mergaitė, viskas gerai? Kaip ir gerai. Kur susižalojai? Pirmas pagalbas reikia? Jo, nelabai. Biškiškai. Pabandu vertės apneisiu. Nusitrinėjau. Nusibrozin? Bandau, esu priešiškai. Neturite visų reiklingų priemušį. Kur kiti pusė? Lėk, kiek aš tai mokiausi, užsek diržiams. Man atvažiuoja vieta kita nukrita. Kažkur į samolėtą. Girdi, gali suteikti į pirmą pagalbą. Žiūrėlė, tavo vietoje yra trumpusikai, ne? Davai, nuvarysiu aš tą. Daugiau mačiau. Jo, tu du pusikai, jo. Apie mane du, vienas. Man įdomu, ką jis kuro pasakys, kaip jisai nakoj nukrita, kuro užvairo, blėt, važiuojant. Čepana, čepana. Čepana. Naujokas paimta, būtų, karočia. Ne, prisisegus buvo kažkam, nu, atsidrinkė. Iškrita per langą priekį. Siausmas, kad atrodo, blėt, mes čia taip jau kurva laiką dėlsiam baisė, atrodo čia dar specialiai ant viršus ir viso. Jo, tai čia reikia dabar kaitysiu, jis paimė, mes turim turėti 6 pusintus, ane? Nu, tai teisingai. Pietui, tu atvažiavo vienas, tai tu kur dar vienas. Atvažiuoja du bus, tai dar papildami. Ir esu kritus, abuo, abuo. Tai viskas, dabar atvažiuoja du bus, jo. Gerai, laukas, aš esu į vieną. Aikis, tu palidėsi tos du galinius. Jo, jo. O ko jis nevažiuoja, ten tas labai lietai? Nevilkama. Jo, vienas rūkstantis yra busas. Gal negi du. Čia mechanikai maligas, tačiau ir tas tavai ne. Mocas su rožiniam džemperiu nuvažiavo. Link bankerį. Tas mertas, jo, tas kuris yra, nematot? Jis nuvažiavo link bankerį, sakė. Jo, nemačiau. Šo, gali su to čia su jūsų, karočio? Pradėsiu turimą, tada klošelius sukvarkysiu. Aš turiu tą paną ant rankų, sukvėtis. Jau duoti jo draugui, tai po ką nuveršiu į ligonį. Maki, gali tada prie helio prišauk, paimsi virimą, reikia nuk 6. To jo, tu atvežu į vabusiuką. Kur tu gėlis? Tai čia bus ant kėlis. Matau, matau. Rodė, iki kelio, kur važiuot, nežinau. Ir baikeriais, važiuok ten žvirkelio toliau. Važiuok, aš mažiuosiu. Čia kairiau, mūsų. Girdžiu sirenas kaukiančias. Tai kur aš nesuprantu, tie mepkai, blėt, pizda, blėt. Važiuoju, kurva. Čiuk, čiuk. Aiki, gali patemti tą busiką, karočiu, virvę? Neturiu virvės. Reikia, nereikia. Jis
tada to jau užvežam tą vieną. Realiai, jeigu yra jau bus ant kalno, tai kas tenais jau ready, tai lai pradėtų skočiai. Ai, teka, kas jau gerai. Dešiniau, dešiniau. Karočiai, šiaip dar prie profilaktiškų klausimų, ant kalno nereik mechaniką, niekam pausyčiam. Jeigu yra, tai gaudai. Šiaip čia nevažinėsim, taip po. Taip, sa. O kur rinkinuką? Pai padalysiu. Gerai. Čia į dešinę pavažiuok į kampą. Vai, kurva, pasipilsam į dalį. Esu įkvatom. Bet gal mašinus kaip kam reikia pasudyti dar čia. Gali tos pusiukus sustatyti ratų, karočio nuo tos kalno pusės. Ne, aukščiau, o ten kur bambalis buvo. Kuro sustatė, tai belia kaip. O šitos pusės, kur helis yra, kad va čia va būtų kažkas. Tai chujovai čia. Linija, karočio, apvalė. Iš čia nieks neatvažiuos. Atbuliniu. Po dešinį. Ir atsukit taip, kad vairuotojai išliptų į mūsų vidinę pusę, o ne į išorę. Čia dirba, ant to? Ne, ne. Im pats, aš nežinau, kur čia nors. Kaip sakai? Sakau, pabūk užvairį. Arba jeigu nori, galim keisti. Tai poha. Kiek tu pūkų turi? 14. Šaika. Realiai, jeigu kažkas spaus, tik jis iš tos pusės. O ko ten kiti kurvo pasiėmė tą pusę, kur aš nieks neatvažiuos? Aš čia pačiu apsivertu prie vandens. Kas apsivertu iš mūsų prie vandens dabar apačiu? Gal su dronu? Darbininkas išvažiavo su dronu. Mūsų dronu darbininkas išvažiavo? Žogai, čia tas sukrito su dronu. Kurie vietai ir nuvažiuoti? Baltas. Ai, va jo, matau, pala, einu pažiūrėt, kurva. Senė, aš kaip mačiau, jie tenais laipteliai tris ratus su kinijos ratais, jie apsivirti, na. Kurva, aš jį nušausiu, na, kad čia, kur dabar vietoj, bet aš visą, na. Čia tas su geliku, kur buvo. Jo, jo. Paklaus, taip apsivirti, jeigu skys netyčia, tai pašau, na. Reik dviejų darbininkų realiai, nes jie taip bybė žino, ką jie veikia. Darbininkai moka virt ar net neklausiu?
короче, чувак, нахуй, нету телефона, сакув, сакув, спескит медику, сака, блядь, памечу кашкур телефона, короче, топис, без, блядь, кокс не ясно. Не ясно, скоро, кашок. Что, SMG-ку, курва, ну, короче, чувак, сира, с лептуку, кашка, если че, курва, не то дара. Короче, жена не подаром, же, попростый. Jisai, короче, grįžt su tą mergą, короче, merga virs, jisai, короче, nevirs, nes tik reik vieno žmogaus. Tai iš ko ten yra? Ten yra iš tų, blėt, tos neficialkis, nes saboba yra. Tas violetinių 4-4-4. Da, jo, nes saboba yra, o jie sakė draugai. Tas jos, tas bahūras hamėlina, kurio prie motelio, короче, man piso proto įsikūro, kad... Gerai, kas dabar esat, karoči, čia biškiai, ateikit ant to stendą, visi kas saugot, karoči. Tvarkau mašiną dabar, negaliu. Gerai, gerai. Karoči, esminis dalyks toks, kad jeigu mentai tvarys, tai čia, karoči, bus dofoje helio, ne, tai coverį neturėsim, tai reikės labai fokusinti helius, kad jie pradėtų rūkti ir atsitraukti jo. Tai kas su SMG'is, karočio, bandykit baisiai fokusinti tos helius, kad vienu metu šaut, kad karočio tiesiog tipo, pradėtų jie rūkti. Bet aš nežinau, ar jie atvarys, nes kiek su Aztekais kalbėjau, tai pas juos ten yra 7 boleriai, karočio, 3 heliai, sakė Mali, kažkas toks. Na tai vis tiek full focus, jeigu ne mentai, kažkas kitas gali atvaryti. Jo, jo. Ir kits dalyks, realiai, visą, nuo anos kalno pusės galite net nežiūrėti, iš apačios nieks, karočio, neužvažiuos. Taip pat šitą visą pusę, karočio, iki ten, kur yra trons. Bet čia irgi galima. Nu čia, nu tipo, jo, čia irgi galima, bet čia prižės, karočio, po chvino. Ok. Ir svarbiausia, kai jeigu prasidės šaudims, tai visiem entam padangas, karočio, ko greičiau, kad jie atsitrauktų vėl tvarkytis, karočio. Skaičiuok dabar. O, vien. 10 ir 2 verdo, nu tai 12, kaip ir buvo. Gerai, tai viso, reiškia, jeigu 12, mentus turim, karočio, lūtinam, viso. Aš ilgai nebūsiu, karočio. Tam įdomu į laiką, aš tokio užėjau. Tam palaiką, aš tokio pažiūrėjau. Nu, ką jis ten sakė. Šiek tiek reikia tai padaryti, kad reikia atsirinkti vieną, va, kaip sakė, darkčiatą, kad kuris yra daug darbininkų ir iš tų darbininkų reikia atsirinkti, kurie... O tos tai nakvai tokius, karoči, nereikia. Ai, karoči, esmė tokia, kad vyrėjai čia ne visi mūsų. O, kaip sakė, biškiai buvo. Nu, pažiūrėk, kur rogai važinėjai, tokiu stovi vietoj ir kimari, nahui. Nostra. Nu, laiko tvirtą. Darės, darė, karočio, atsisenė. Bandam laikyt, ką, nu, bandam. Laiką paspaunį, ką, nu, šiuo.
Jums 7 žmonės ir jie atkaračiu, jums 8. Pro, vienas darbininkas pakaugo minukus, jisai neatvarė. Nepaspaudžiat laiką. Jeigu neklystam, tai mes tik 3 sumokėjau. Mano darbuotojas vienas sakė primygą, aš paskui jiems su kitą dieną sumokėsiu. Man davė kur čia, po, tu acetoną nupirkti. Ne, čia šo taip jau ant grybą su to bambaliu. Jo. Sakys, net nepakavo. Na ir gerai. Prigonginės būčiau, aš jau būčiau išklepinęs. Atsakon, bazarą. Dėl to ir negonginu, kuru. Oi, kuru. Nes man jau blaiviam nervui jam. Oi, ble. Tiesiog būčiau įpysęs, karočiai iš karto klepą gautų, karočiai pohuvai. Galėtų mesti, ką nori daryti su manim. Na jau. Girdžiu mergalkės. Taip ir reikia. Ant sankrižas yra. Aš jau, kad nebereiktai iš jų, aš jiem iškvečiau netgi medikus ir jie išvarė nachui, va tokį pysą nečiuo. Sako, aš noriu nuvežti į ligoninę, žinai, sako, duokit mašiną, sakom, nu taip. Nesitikėjau čia tokį prikolą. Čia ne iš tos, o neoficialkės, ar neoficialkės, jo? Jo, čia neoficialkės. Mašiną turime. Kokį? Keturi, Ryan. Aš sakau, kažkai už. Ką čia kokį? Vana, vėl paklausysim. Mes šiandien geriam. Ką čia veiki? Nieko, žiūriu. Aš manau, čia... Čia mūsų vieta. Mūsų... Pomenė. Mes jūs įpirkam, karošia. Tak, kažkada atsitiklau, čia buvo gal kokio 20 musukų vieną kartą. Nu, čia jeigu atbėgtų, tai buvom tik liudyti, kur... Aš jūs visus nachui šaudysiu. Nes vieną pusę, kitą pusę pasiemo mašinus. Jevai, metai heli įdėta, ne? Jo. Metai dar priklauso iš katros pusės atvažiuos, jeigu mum iš kairės atvažiuos, tai ir mašiną apsipirkėt. Gal laikyti ar pasmo. Nes didesnė tikimybė, kad jie nuo tos pakilos atvažiuos ten auksinis. Bet aišku, ir šiandien tikrai atvažiuot gali. Apsupti tikrai bandysi, jeigu kažkas atvažiuos. Vyrimo, tos pajungia jau biški vagas atsirado. Sveikas, mano brolau, ar tu dar gyvas? Šiandien vėl išvarau, su draugais tenai, jeigu nori kartu. Kai visi ten subėgi vieną vietą. Nu tai nevykeliai. Neturi žodžių, karočiui. Ir ypač į tą pusę, kur nieks netvarys.
tai jis. Aš turiu technainą, apskabu 60, tai aš žinokit jau atdušiai duodošius. Valiai, šiam kurma. Jo, heli pasidės, aš tai sakau, steko atidirbti, na. Vien, aš kiam dar. Greitai pats pirmas kurva. Ir lemenis. Tai, manau, ateisiu nalūtinti iš tos kurvo technainą. Ja. Aš dar čia įdėjau, a jo, kam reikia ribukų, kas dar nesat pavalgę? Davai, tu man aš, pavėk. Heli yra. Na, nenoriu aš apsitarčiu net būti. Kiek tu turi? 102. Tai pohui, varyk iš šauką, ar čia bent jau. 103, kad ten greitai praeis. This girl, yeah. Pas ką jie 120, tai kaip pas mane turbūt skėlė. Kur. Rankas pakėlė. Sėmi? Vienas. Tik Vladas, kaip suprantu, Olina pisam. Jo, čia Olina ten. Bet ir užteks čia apkabų mums visiem. Pato ką pasėmė? Tok man pora. Jo, davai, daug. A, net tik 8 pasėmiau, karoči. Jo, jau ką bėgsim, karoči, viskas gerai. Jį ką pysim refilintis, kad kurio kasdieną. Jie tik apie savę galvoji, ne apie Hebrą, na. Tai nėra iš ko refilo daryti, ties kūmą. Pats pareigo tėti. Truputį crazy mes dabar. Čia vasara. Čia vasara. Čia vasara. Va, šitokį šau. Tai sekundėlį, pakurėlį. Čia vasara, čia vasara. Aš čia tai šaudėsiu su metu. Ir vanduo. Pepperi, esi? Jojo. Tu esi? Prie skardžią mes ant kraštį, tu Porsche. Ar girdėt, tas... visi, kas neoficialkė mus jums, aš jums įkelsiu, karočiai, laikraštų, kad tos numerius, kurie yra, tipo, neoficialkės, ane, to galėtis įsižiūrėti, man. Ok. Tiek neper esi? Jojo. Tu sakėj vakar kažką tai, kad, tipo, dėl darbo nori? Pasmechus. Jojo. Tai va, tai karočiai, jeigu išeinu varyk, nes karočiai, dafoje atleido. O, zaibys. O kas dabar dirbs? Tas pats? Karočiai, Hugo ir Lakrekas. Hugo. Hugo, tai dirikas, karočiai, nu buvęs, karočiai, taksų dirikas. Ai, nu. Ir karočiai, Lakrekas, nu, tai malačiai jie buvo. Žinau, Hugo tu. Tai karočiai, šiandien dafoje atleido kanafui ir karočiai, priminėjai vėl žmonės. Zaibys, reiks nalikti, kur? Bandyk, jo. Kur čia priminėjai? Pasmechus. Varykit, busit kolegos. Aš nenoriu to mechaniko būti. Ai, tipo, nenori tą palotis, ane? Tai iš ką. Aš tai noriu ten, blėt, zaibys, karočiai. A tai ką mastai, kur varysi? Į morgą norėčiau. O, nu, morgą irgi zaibys. Žinai, užmuš, karočiai, pats nakui į pakelį dažiu. Jo, čia zaibys varkia. Ne dėl pakelimo, ten noriu. O, dėl morfijaus? Jo. Irgi variantas.
Ką tu to aikis kamiši? Čia jeigu norit prie mūsų mašinos stovėt 5 štukas turit susimokėt. Nes čia mūsų coveris. Ten bankrotas visiems čia nafai. Pirma, girdė tas coveris, tegu atidirba, paskui susimokam. Taip ne, tai jeigu jūs čia būsit, mes net nelipam iš mašinos. Na tai gerai, gerai. Vis tada... tiek pirmi jūs gausit, ne mes. Mes atsigulsim, kai račiai. A, nu vėl. Jo. Dirbam. Dirbam, sako. Žalias vynas ne ruduo. Svytas ne vanduo, ne vanduo, o studentas arba, ne... Arba specialiai priekį pavažiuosiu, kur... Stas dėmuo. Ei. Blet, privers vėl ilgiau būti, turėsiu kur būti. Blet, ai, nu. Rimtai jau. Blet, man aš irgi ilgai negaliu būti karatį. Realiai man už 5 valandų keltis ir vairuoti. Toli. Nu, jo. Man karatį 10, 30 reik būti pažmonų darbinu. Tai karatį kokie... Kia minučių pabūnam, judom jau čia. Jo, jo, prasmint. O studentas ne apie. Dulkiai tas kiau. Gerai, čia tokia dainas blemba, tai verkti noris. Lietus reklamas. Palo. O studentas ne apie mūsų. Mentus bando iškvies čia su techu. Tai čia nors šaudyti? Tai pašaudė, girdėjau. Su techu. Mentus norit persišaukti? Ne, aš negaunu iškatimai. Čia ne Kanada, mes darom ką Kanada. Vilnius ant ryšio, visada grįšiu, net jeigu sakys, kad negalima. Net jeigu ir paleba, aš vidu tik papravilam, viskas čia pravilna. Daug nevartysiu, mentam sakysit, kad šitas per daug jau varo ten. Vis tiek gynu peisiu, kas sėkai pas mus ilgesni. Už jūsų supistų šiankų spilni kapai to feikų. Daug kas rėkia, tipo ne katų. Aš čia nekepinu, tik vieną dieną prieštaraujam. Anu, ką gaun? Visą lempinę temą. Gaun. Bijo po vieną, bijo prasileisti ir gaut. Apsimeti to, ko nebūni. Tu apsimeti ir tyliai judi. Judini viską, mastirina už nugaros. Už viską nubūstas bus. Mama, kapo durpės, tevelį tulpės. Tu gikileris purčias, ko tu čia purtis. Ta putės, užsidėk invalidė, nes užalkė. Ir taip apurtas, tam davė, tam davė. Pistai perinti kalohas, davė taip, kad necipė, davė. Alio. Labą vakarą. Kas darė? Eikiam. Nieko, biški, darbojamės. Aš irgi buvau atvažiavęs, bet išvarėt, blėt. Išvarėt tave? Nu taip, sakė, jau per daug žmonių. What the fuck? Nu. Tai blėt, neturim ką veikt dabar, gal turi ką pasiūlyt? Blėt, nu. Ką aš žinau, ką tu norėtum nuveikti? Nu, kažką, trys alikom. Ta gyvė. Blė, dabar kaip mes ir nieko nedarom, nebent... Net neįsivaizduoju. Tai liūdna? Verkat kulkų, nebent nori lokaciją varyt padirbėt. Tu nori lokaciją, nuleikčiau. Ką? Į koks? Koksą? Koksą, nuolą. Norit šaiką koksą parinkti? Į materiją klausiu. Palauk, taip. Kiek koksas, karo čia 10 kur? 10 kur? Viskas yra, planšetai. 10 kur koksą nepakoto. 10 kur lapai, 10 tūkstančių priskini ten greit skinas. Tai 10 kur, taip. 10 štukų. Jo. Negreit renkas, ane? Nu jo, ten patracuoka, vienu skinimu gauni po 2, po 2 maštumės. Davai lokacija, kokia yra, man tada pasakyk. Įmesiu iš tavo SMS'ų, gerai. Okei,
Agirdi, čia buvo 17, verda, gal man pavir geriau. Kokia lokacija, koks tai yra? Ką tu maitė pavirsti, kad 10 minučių dinksia. Ja. Ai, ten užvytarė, ne? Tu pas jo. Porą kapų paimsiu šiandien. Tai visą turėtų be. Tai maitė padai jau? Bet ten rinkims, o ne? Rinkimo ar pakavimo reikia? Rinkimo, rinkimo. Rinkimas. Kur yra 8, 4, 4 lokacija, ten į kalniuką. Ten pat, kur yra žolė. Man į avalį privažiuoju ir jis ten lenda į kalną. Tony 4-4, Tony Avalis. Girdėjo, ką rytoj veiksa? Tony 4-4. Kama paskutinė diena. Ai, kai kelių pareigą veik? Salvoj. Iki dviejų sakė duros kartus. Salvoj iki dviejų, ne? Tai reikia būtinai tą varyt pasiduoti, tam kaip aš kailu darom. Jau, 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 Atsiliepiau. Geriau bus 8-4-4 lokacija, ten labiau kalniuką, karo čia įvažiuosi trasį, ten yra. Ten lokacija. Didelį krūmą. Ten nieks neužpuls. Ne, nieks neužpuls. Ok, 8-4-4, ne? Jo, ten į kalniuką labiau, didelį lapai pamatysi tikrai, karo aš nepasimestu. Ok, ok. Iš pradžių galia, bant sakyko, paskui koksas ten. Toliau. Bismagy. Bismadžiai žyka, tu čia blamba pasarinė. Nu jo, tai yra didelį lapį tikrai nepasakyti. Kulė dabar ginklas pasidėjo. Ką jis žys gerą, čia kitų žmės. Pročiš, tai mėgų įksą. Jo, jo, dabar einu, karo čia prisiminiu, karo čia. Just another dusty record on the shelf. Would you blow me up and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Jiggy, yeah, chicken, Travi, I could handle that. I apologize for any skipping tracks. It's just the last girl to play me, she left a couple cracks. I used to, no. Now I'm over that. Cause holding grudges over love is ancient artifacts. If I could only find an art to make you understand. I think it's all in the end. Pabandyk seniai parašyti. Keep it stuck inside your head like your favorite tune. And all my heart's a stereo that only plays for you. Ai, kol šuo, doktorėlė, esat gerti. Nu, o parašysi ką aš atsau ar ne? Nu, ežį, blemba, visai, na, kaip mano modas. Faktas, va. Nu, gerai, nu. Nu, tai dabar esi, karačiau, pulna vertis. Gali dirbti, man. Nėra čia dirbti, labai.
šiandien kažkoks tylus, kur čia čia. Laukiu Hestl. Bet kuo tu ten lauki mane tame? Taip turės senį būt, karočia. Gal pamatė streamą, kad aš ten tyčiaus, karočia, biškiai stavo. Nes, nu, čia turėjo būt. Nes nesąmonė, karočia, kad eilinis, karočia, gali lūtinti žmogų, karočia. Tai kas, kad ruplėjus, nu, tai bet ruplėjus, tai ruplėjus turi vis tiems visai netokia linkme, karočia, kad atei, karočia, belekas, karočia, ginklą išmesk, ne. Gerai išmeti, karočia, kokį maistą, viską tokį, neturi žinių. Jeigu netikė apsieško. Ko jau atsikėlė? Galbūt, ai man bauda neuždėt, kad čia rūpo. Vaidlista neintencijos susisiekt, kad čia. Jo, naktas. Grybų karstintas, buvo naktas rūplys. Aišku, stengis kažką, bet nu, nežinai. Kažkuriam darbuotojai problemas. Ne, seniai, neatsibodo. Kuriam? Kažkaip aš jaučiau. Kažkaip įdalo. Pirms mano servas, kai yra čia taip ir kaip aš pripratysiu. Vis pažįstame kaip jau šeima, žinai, gaunas. Pasimsiu ir tave. Kur tu mane pasimsiu? Mentos? Kur tu eini, na? Vargo kujytės jau. Pasitaikyt. Labai galim, staikyt. Bule, čia to žolį užaugo kažkaip. Kulverstuką, į apačią. Jara, o jara teičiau sen. Mes taip. O, kur reikia? Vidinį. Pum, no. Down, karočia. Minus. Nes gerai ginklai, karočia. Davai. Man reikia, karočia, irgi esam džiakai. Kas čia gali duot? Davai, po kelias padalink. Atbėgu, karočia. Kas čia davė? Aš. Tu jau vainiu auti? Jo, jau varysiu. Nu, dėkui sieni. Išdalinau. Išdalinau 17 stabų. O kur tu jeigu ką grasinsiu? Bet ne, labai tiki sieni, kad atvažiuos. Kur tu esi? Aš jau atradau viską. Aš įdėmės ir daugiau. Dėvas. Žinau, kaip, ta prasme, jo neįmanoma ištraukti. A tikrai koks tas 8-4-4 ten? Va, permėgti. Va, karočia, tuoj padės mums. Gali maikį palauk, porą sekundžių. Girdi? Nu. Kur ten koks tas akyra? Jo. Pažymėk man, karočia. Ten nėra, nėra ten skaičiukų, karočia, plius minus, kokiu vietu, gal aš net netempu. 8-4-4. Čia va. Ten žolė ir koksas. Tung, valiai. Savo kulis pasivadydavėj.
iš pradžio tau važiuoju žuolę, dar porą metrų pavažiuoju, bus koksas. Girdi sen? Kas yra? Alio, alio. O. Alio, alio, alio. Karočia, mat, atsidarai mapą, matai, yra tonk pavaliai, tipo. O. Ką? O. Girdi? Pažymėsiu, kur yra. Karočia, šokia, iksa. Tai aš pažymėjęs jam esu. Davai. Nori iš manęs tam. Nu, girdi? Alio. Alio, alio, girdi? Žiūri, kleperi. Alio. Alio. Tai aš jam pažymėjęs esu jau. Alio. Alio, tu girdi man? Ne, tai žinok, negirdžiu. O dabar girdi? Girdim, nes tave, bet kam... Tai jis rageli, šne. Rageli, šne. Negirdžiu, kad... Tai nusiūs fotkį. Jo, gali skrinčiotą padaryti. Alio, alio. Jo. A dabar girdi mane? What the fuck? Negirdžiu, žinok tavęs. Vieną darbį, ką su Eliu reik gabent važiuojant, mane važiuojant. Ai, jo, žodžiu, kažkas gal norit pavirti, kažkas trumpam, bet... Yra kas norit čia. Pofikai. Kuliu. Kur esi dizas? Čia. Parašiau norbį. Kleperis darys, pasikeis biškį, aš jau toliau, jo, biškį reikia kažką pasitvarkyti, kad čia. Kad tu kleperi, kad čia. Tėvai dar įdėtų į gėlę, bet gerai. Ai, žinau, dėl ko jaučiu, kad čia negirdėjai mat. Nes saturacija užsigrūčius buvo. Kam čia, su ko čia tokio šnekėjim, darbininkų savo? Jo, jo. Tai kiek tu jį turi? 5. Dabar šiandien daba 3, sakė man. Jo, plus minus to kelio praskriso. Viens iš jų koks? Jo, jo. O, iš visų skanų cepelinus. Na, ne. Ble, šiandien tikėjus apsišnekėt, žinai, apie tos visus, bet laiko nebėra. Ble, nu, tas vis dar laiks skaitų. Pukai, bent jau babčių, žinai, reikia pasidaryti, kad čia. Nu, materikų reikia prisirinkti. Jau. Bet žinai, čia paverdami irgi babkis, kad čia. Nu, bet čia ne, čia ne mum babkis. Tai, dalin visiems, seni. Tai, tai tu galėsi imti. Aišku, imsim, aš simsiu. Aš perku ir materikės, kad čia. Taip skaitys savo prieškės ten. Bet čia duoti, jeigu neturi šaivą. Ne, nu paprašai, viskas. Ką tu, ką aš? Ką aš? Kuri? Nu iš čia tave nusnaipintume. Ok. Jo. Bet iš čia tai drąsiai. Toliau, žinai, nepataikom. Tik kur da šautum? Ble, tik tavęs jaučiu toliausiai. Ką yra čia? Miksiukai, miksiukai, hujukai čia. Draka šūt. Šiaip ir... Dešiniai. Manau, kad čia nereikia šitą. Aš jau tave Nelsonai darbinau. Supratau. Ar Nelsonai tu verdė, neverdė dabar?
Varysim mėgoti. Realiai ir mūs, mes varysim su broliu irgi jau man greit. Nu, bet man reikia. Irgi varysiu. Stumės, kamra. Blet, reikia. Kam rytoj darbus, kam ne, kurva. Dalba jo, blet. Žiūrėk, nu, čia nuho prapisė bachūrina. Kas čia per dainas? Veiktų best. Raudūnį vakarai. Bana. Uži rajone negyvensi. Pasakyti. Žinai, kodėl turėjau padaryti? Už žyro jūnį negyvensi. Pripažįsti, kad esi neteisus. Kodėl negyvensi? Pripažįsti. Nes už žyro kalnuose tik... Jumas sako, mentai pučia namuose jau karą. Ką, mumis? Ir kitą vardą nebeturi. Ką pučin, kurba? Mus pučina. Bet jeigu dar kartą stausi skersai kelio, nušluosiu tave. Dievai, aš tavo darbuotojas man davė rinkinuką ir aš jam sakau, kad suvažiuosiu su tavo pusimu. Dievai, girdė? Gerai, super, laimės. Interesipojas, tai ten tie, kas ten garto. Nu tai gerai, o kodėl tu seniai, kai aš tavęs paklausiu, ar mumis pušint, tu atsakai, kad mumis pušint. Aš gavau, kad mumis, tai kurva, dabar tu pasakys. Nu, pups čia. Tas tai dakai, karačiai. Jis sakė, tipo, mumis pušint po jų, tip. Noriu tau kai ką akis į akį pasakyti. Žinai, kodėl turėjau tai padaryti? Žinau. Pripažįsti, kad esi neteisus. Pripažįsti. Į akis tau sakau. Tu pušis. Ir kitą vardą nebeturi. Aš apsitėmė abejoju, kad kažkas atsidžiuošė dabar. Tu manęs įmulis. Bet jeigu dar kartas tos įskris į kelią, nušluosiu tave. Kiek mes dabusim 20-30 minučių? Ne, 30 ne, aš dar kokį 10-15 minučių. Nu, tai aš tiek pat ir buvau bus. Nes, na, nespėsiu nuvažiuot. Gėlė šimusą, ne? Nu, landing tėvai, muziką įdėsiu, karočią rinkinuką. Nesinam vėl kūnės mes vienos. Nu atsiliepau, darom, va, draugelį. Tai kiek, kad jį namutai jaučiu červoną.
Kiek aš turėjau dolerių? 800 dolerių. Kiek aš padau tiem? Gražiai tėvai, karočio, kau. Paikslokit mano subinę. Raudona. Ne, aš jau už kokį 10 minučių varysim. Tai broliai, mes atsitrauksim po 10 minučių. Normalius kurva, naha. Blet, man tai... Blet, rytoj darbas, rytoj net nebūsiu, nes per naktį švaru. Ai, tai blet, jūs plus, tai jūs kurva broliai, blet. Blet, jie tai naha darbuotis, sako, žolė radom, koks ane. Tam aukščiau reikėjo pavažiuoti, blet, tam aukščiau vyra. Sakyk, jau, jau, jau. Nu, kam padat. Dar viris sužadė? Jė, jė. Davai, žiūrėsim. Rajone nejudės. Nenobodo? Supratau. Pagdokim, ne. Kalbėsiu su tai niekas duoda. Surali apie 8. I need to tell you something. Septyni liekam, karočio, blėt, rizikinga. Aš irgi pajūgiu šitą virimą ar varysiu. Gerai, šeši lieka. Gerai, tai tada ripinam šitą virimą, tada vsio. Geriau visi eikit megoti ir rytoj kurvoti. Jo, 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 paskui čia bus nesąmonė. Viskas gesinam, viską? Ką, tipo, eisi talentų šokt, kurva? Nu, tipo. Ketominas. Gal laimėsi, bet pinigų da chuja. Tik temperatūra. Taip, bet jeigu nelaimėsi, gausi klepą iš varlės. Alio. Man nepatinka tos dienos, man nepatinka naktis vėlos. Su tokiais šokiais tai tikrai nelaimėsi. Laimėsi. Su ginklo teisės. Ką reikėtų atsitraukti? Iš kavėsiu tuneliais, karočiai į katą, mes pasiliekam. Aš viską turėjau paholdyti, kol visą sukėjo ir viską. Lūkštenka išnyki, tilėkai gali, bazarės nedraugas supranta. O, žiūrė, brolius, blėt, tu to anantis gadavai. Leiski namus ir bus kaipus. Vainikus ant tavo kapo betulko. Uždarėm tau karį, visi bijojo, mes tai padarėm. Visi bijojo, mes pasidarėm. Nupysim tą velnį ir niekas mums nieko nesakė. Laimėjom finalę dar vieną detalę, kad niekas iš mūsų neturi minčių apie jokį abratkį. Vidurį dienos. Nu tada, visą. Noriu tau kai ką kis jakį pasakyti. Pažymėjom. Ką tu? Žinau. Pripažįstikas. Tėvai, aš
pastatysi garažą tavo Porsche. Čia kitoj kito kelio pusės. Kiek aš turėjau dolerių? 800 dolerių. Kiek aš padau tiem? 100 dolerių. Nu, paikslokit mano subinę. Ten paranoja, ne ką ten kurvo. Kiekvienas gelis krenturvo į teisą. Ai, tu, tipo, ta labiau lauki, kur turi pat batų profilį, bet ne ta, kur ten išmatės bizne reikalais į užsienį. Tai sakai, gerai gyveni, į nieką kitą netiki. Sinti kaip pasurti, ar mane tu pameni, iki galo pasilikti trabinį. Aš bazaras net nematęs tokių akyčių, tu tipo tenta iš Instagramo topinių mergičių. O pas mane SLS'as 5 litrai turis. Į viršų atsidaro duris. Salonas baltas kaip mėnulis. Garsas pisa kaip dundulis. Kaip bosas pas mane bedu nulis. Piniginė stora asmeniškumo nulis. Uždirbu kaip tavo tėvulis. Alio, tu sportininkas namba. Kada? Blei, baigia aplenkmenį. Tai sakai, gerai gyveni, į nieką kitą netiki. Saldi kaip pasurti, ar mane tu pameni, iki galo pasilikti trabinį. Aš bazaras net nematęs tokių akyčių, tu tipo tenta iš Instagramo topinių mergičių. Davai. Davai. Persirengsiu tą tiktą. Pasipažęs aš su smokingu. Dabar kuriu. Tai tu primės pas mane viską žalia galų. Nieko nekopinu. Esu greitas kaip Lamborghini Marsalago. Kai reikia žmogų visiškai be lago. Nepamirštam pasubscribe'it, palaikinti, jeigu galite. Ačiū, kad žiūrėsit.
Dabar kuriu, tai tu primintas mane visą.